Sveiki sugrįžę. Atsiprašome, susidūrėm su tokiais, su šiokiom tokiom techniniam problemom, kurias netrukus užtrukome šiek tiek išspręsti ir grįžtam prie arenos dėko formavimo. Čia su jumis aš, Jonas Šepulis, ir mano svečias Gaudrius Dzikaras. Jo, atleiskite, čia truputėlį technika pavedė, bet bandysim sužaisti tą areną. 15 kortų jau pasirinkta. Ja, ir 16 jau kalbėta. Gal bandysim vos greičiau. Rašykit vis tiek čiatį, tiesiog nuomonės ir taip toliau, bet bandysim neužtemti į naktį visai, ne? Tai čia be abejo Pilot ir Shredderis važiuoja, antras jau motyvai visi pasakyti, na trečias Bloodlustas, velnės, na, Bloodlustas jau iš tikro prabanga trečiai. Šį kartą jis turbūt jau ir vertės turės mažiau. Be abejo, kad jo jau trečio Bloodlusto vertė yra gerokai mažesnė. Primename, kad naudojam heartarena.com puslapį pagalbai renkantis kortas. Jo, ir kitas dalykas, čia aišku, bjauru tai, kad, na, Nerubar Warlord yra tikrai prasta korta tiesiog, taip. Ar ne? Blogas dropas. Aišku, ten galima specifiniuose dekuose, aš esu jį naudojęs tiesiog, na, kai pabaigoji iškrenta jis, o tu neturi tu visiškai battlecryinių, myninių, nu, tai tada visai fun įmesti tokį ir gadinti nervus priešininkui. Bet čia ne tas atvejis. Grubašių berserkis, ne stebuklas, bet šitoj vietoj, na, turbūt, kad imam Grubašio, ką daryt. Taip, turbūt, kad tenka rinktis šią kortą. Na va, galima buvo praeitą imti ten kitą alternatyvą, Scarlet Crusaderį, ir dabar būčiau gavęs aš tą Bloodlustą vėliau antrąjį. Na, bet taip. Niekad negali žinoti. Štai čia irgi pasirinkimas turbūt, kad visiškai aiškus. Be abejo, čia jokių klaustukų. Kalbėtojų korta, Flame Tong Totemas. Sakiau, kad noriu bent vieną turėti jį dėkę šitame. Ir noriu, ir būtina. Yra. Noriu, ir yra. Na ir, va, vienai vadai. Taip, reitingas jo irgi. Tuo metu, kai Cogmasteris turi 61, o Voodoo Doktoras 53. Ir čia, žinai, Cogmasteris turi šiam vienas, išvelgiant, kad dekai yra 5 mechai. Tai jo be abejo, kad užkeltas jau tas reitingas labai taip, stipriai. Be abejo, taip, Flametong Totemą šitoje kompanijoje turi 113. Taip, beveik 114. Tir reito. Mes jį griebėm, džiaugiamės. Ir beje, jis nėra taip pat tu dropas, matai, jis neatsiranda tu turistė, nes jis yra kas kito. Na, čia įdomus pasirinkimas. Vėlgi gaunam vieną geresnių fordropų Čilvundietį, ir mes fordropų nelabai turim, bet gaunam ir Crackle, kuris neblogas, ir mums reikia ryčio, mes neturim kol kas daug ryčio, iš tikrųjų. Na, prasme, neturim damage spellų. Plus vis dar neturim ir unbound elementų, jokių overloadų, na, tai aišku nėra must, nes normalus bodys su unbound elemento pakankamai ir tai, bet, na, tiesiog visada tokį papildomą synergy turinti kortą yra gerai, bet aš spėju, kad mums vis tiek sakys imti Čilvundietį. Čilvundietį, taip. Vien dėl to, kad 5-4 už 4 manus yra solidu. Tiesiog gerai. Ne, vis dėlto siūlo Art Arena mums šito vietoj imti labai nedidelę persvarą kreklą. 77,5 prieš 74,5. Na ir būtent čia atsižvelgiant į synergy, nes nuogas tier skoras yra truputėlį geresnis būtent Čilvundietį. Na ką, pasitikėkim. Kreklas, aišku, gera korta į tokią randominę, bet iš kitos pusės labai retai jie naudoja taip, kad ten, na, dažniausiai naudojant kokio 3-4 helpo minionų vis tiek tokią kortą. Na ar kas čia? Čia įdomu. Nėra labai stebuklingų kortų, turbūt, kad Ravenholt Assassiną reikia simti, nors aišku, aš iš viso tokių. Mano pirma mintis taip pat buvo apie septintukų nemėgstu. Vėlgi, gadget auksionierių, Gargezano kažką galima imti kartais, bet dabar galvoju, kiek mes šitų spelų turim, turbūt nedaug. Turbūt, kad labai nedaug. Ir mano nuomonė truputėlį per brangus, kad veiktų Gargezano auksionierius. Jis vis dėlto už 6 manos, 4-4 bodys, kuris lengvai removinamas, tą turną greta įsidėti, išleisti spelų daugiau negu vieną yra beveik neįmanoma, labai retais atvejais. Tai statistikos vardan, tai šiuo metu mūsų dekė suformuotum yra 4 spelai. Tai čia. Guntanas sveikinasi su mumis, sveikas brolyti. Jo, artėjom pamažu prie deko pabaigos. Na, vis dėlto mums siūlo, pavyzdžiui, Heart Arena, kurią naudojam.
Gargezan aukcionierių. Na, sako, kad šiaip natūraliai tai yra lygus pasirinkimas tarp jų, bet dėl to, kad turime keturis pelus vis dėlto, kad labiau verta būtų rinktis tarsi aukcionierių, nežinau, šitoj vietoj aš turbūt linkstu prie Ravenhold Assassino. Didelis dropas, nestabulingas, bet tiesiog, na, ką daro Ravenholdas? Jeigu neužsitankina priešininkas, tai gauna 7 damage'o beveik neišvengiamai į feisą. Jamam Ravenholdą. 21 pasirinkimas, ir štai krūva neblogų tų dropų, taip, tikrai na, neblogų. Visi trys labai geri, nežinau, aš labai mėgstu ir Fairy Dragoną, vienas dalykas, kad dragonai kartais netikėtai synergy kažkokio duoda, kitas dalykas, kad na, negali remuvinti spelų. Taip, šito minioną tai labai, labai gražus. Ir spelas ir Hero Power'is yra bejėgiai prieš Fairy Dragoną. Jo, bet iš kitos pusės aišku, kad Darkwolf Alpha vėlgi būtent šamano dekams yra irgi labai gerai, dėl to, kad būna neretai visokių totemų, taip, ant stalo primėtyta, žodžiu, atakos, kurios nekreipia dėmesio priešininkas ir kartais tas vienas damage'o iš minioną, kurio tu nemiršti praradęs, žodžiu, paukojas labai labai svarbus gali. Tai išsiskyrė mūsų žiūrėtojų, žiūrovų nuomonės, nes polietilenas siūlo dragoną su šauktuku, tu tarpu modė siūlo Dire Wolfą. Jo, ir Hart Arena pritarė modiai ir dėl synergy visokiausių, na ir aš šitoje vietoje irgi turbūt, kad surizikuosiu labiau truputėlį. Aišku, kitas dalykas, kad na, mes neturim daug tų dropų, bet kur atveju ir tada labai skauda širdį, kai po to dar Wolfą meti kaip paprastą tų dropą ir tiesiog įremuvina lengvai ir verkina, bet iš kitos pusės tai įremuvina na, lygiai taip pat kaip daugelį kitų tų dropų ir kartais reikia ir tai. Čia Earthshock'as, Pilotas Shredderis ir Nightblade'as, vėlgi daug abejonių nėra, Shredderis čia eis į trasą. Jo, ir turbūt, kad milžiniškų reitingo kartarenos. Čia, be abejo, Nightblade'as nevertinamas per daug, nes 3 damage'o vis dėlto truputėlį gal per mažai. Taip, štai Nightblade'o skortyras yra 36. Tuo tarpu Earthshock'o yra 40, o Piloted Shredder'iui duoda netgi 94. Na taip, čia atsižvelgiant, kad Earthshock'as jau yra dekė, o tai, kad yra 2 Piloted Shredder'iai anksčiau, na tiesiog visiškai nieko nelėmė. Wow, nu čia gražu. Fire Elementalas, viena gražiausių šamano kortų, aišku, taip 6-tukas, taip 6-5 bodys neįdėlus, bet deal 3 damage to any target yra nuostabi savybė. Aišku, gaila, kad greta ir Lightning Boltas, kurio mums labai reikėtų bent vieno dekė, bet šitoj vietoj manau, kad vis dėlto čia klaustukų daug nėra. Aišku, Lightning Bolto tier scoras irgi bus aukštas. Aukštas, taip, tikrai taip. Ir na, Puddle Stomperis, nepaisant to, kad čia turbūt, kad yra nesvarstytina. Taip, nepaisant to, kad jo irgi geras tier scoras, dėl to, kad mums reikia tų dropų. Va, na ir kaip matom, 89 Fire Elementalas, 73 Lightning Boltas, imam čia Fire Elemental. Va, nu ir gaunam dar vieną gražų pasirinkimą. Fire Guard Destroyeris. Gal net pats geriausias for dropas, nežinau. Dabar save velniškai geras. Pavyzdžiui, žinai tokį for dropą Hungry Dragon, kuris 6-5. Dabar 6 health'o 5 atakos, bet priešininkui duoda sumonina. Vieną mano asmenį. Man taip, jis taip, labai patinka, šiaip labai gražus. Taip, tikrai labai gražus. Tai va, tai čia yra toks pats, tik tai nieko nesumonina ir ataka nuo 4 iki 7. Taip, taip. Na, aišku, vienas overloado, bet sakau, mums šitoje vietoje šamanui nėra taip baisu tas overloadas. Kita vertus, tai yra 24 korta ir kiek mes turim? Tų dropų? Mes turim 4, na tai nėra labai daug, bet yra ir, ta prasme, nėra ir žiauriai tragiškai. Tiesiog daugelį atveju aš čia zapamatiką imčiau ir nėra didelis skirtumas, taip, bet tiesiog, na, šiek tiek per gera korta yra Fire Guard Destroyeris, nes realiai tu, jeigu
pasiseka ir gauni 7-6 body už 4 manos, tarkim, ketvirtam turne, tai na, tiesiog dažnai gali priešininkas. Man yra buvę tokiu atveju, kad tiesiog ketvirtų turnų išsivedi, arba trečių turnų, jeigu žaidi taip, su koinu, išsivedi šitą bičą, gauni 7-6 ir priešininkas gyvapina. Taip. Arenoje, kas šiaip yra labai taip, retas taip, taip, variantas, taip, taip. Kad arenoje pasiduotų, bet yra tokių variantų buvę. Tai čia Fargard Destroyeris eina. Na, čia dar vienas labai geras for dropas, kurį mes ir imsim, tai yra Dark Iron Dwarfas, čia be didelių klaustukų, ginklų vis dar neturim, tai čia Sausy Deadhandas nežaidžia, Dark Iron Dwarfas. Taip, beliko 5 kortos, tai taip, taip, ne dabar faktas, kad ir turėsime bent vieną ne, ne, tai ginklą. Ne, nedaug šansų, nes šamanas vis dėlto ne warrioras, ten tų ginklų nėra tiek labai daug. Vat, kitas dalykas, reikia melstis, kad gautumėm tų dropų. Na, 3 dropai irgi yra neblogai, bet čia bėda, kad mums reikia hekso. Heksas yra puikiai karta. Must have, ir manau, kad ir mūsų žiūrovai neprieštaraus. Jo, tai yra, na, tiesiog didelėms dėdėms sunaikint, ar ne? Pasiūsti anapinį. Aišku, labai kartais nervina tas geksas, nes dėl to taunto, nes padarai tą mažiuką taunto ir ne visada yra su kuo. Nemanau, kad tai yra labai didelė problema. Ne, vis dėlto dažnai geksini kažkokį galingą minioną. Neretai tu geksini, pavyzdžiui, kokį nors šitą Sanfury protektorių, kokį nors ar panašiai. Ne, ne tą šitą, tas gražuolis 6 6 dropas su 4-5 bodžiu ir šilu. Sunwork Protector, ja. Jo. Na, žodžiu. Būtent jis taip ir vadinasi. Čia polietilenas patarė Hex, o modė pranašauja, kad patrauksit Power Mason paskutinis ha. Kortas, pamatysit. Nu, pasižiūrėsim, aš nedrįščiau lažinti šioje vietoje. Tai va, Hexas čia netoli lenkia farsierį, bet imam vis dėlto Hexą. Taip. Ir meldžiamės iš tikrųjų, kad būtų truputėlį 2 dropų geriausio, arba bent jau 3 dropų pabaigoje, nes kitai bus blogai. Čia vėlgi 3 geros kortos, bet greičiausiai zapiką mes imsime dar vieną, trečias zaporožėti. Trečias bus zaporožėtis, taip, greitas ir ja, bet, aktyvus. Kaip jokavom, Jonai, kad ir 7 zaporožėčiai visai neblogai būtų. Visai neblogai būtų. Nors Fan Creeperis, pavyzdžiui, irgi nėra blogas 5 dropas, bet tiesiog mums per daug reikia. Visų pirma, per daug reikia mažiukų, kitas dalykas, kad, na taip, pažiūrėjau, nuogai Hart Arena duoda vienodus tyrus Zapomatikui ir Fan Creeperiui, Peri Dragonas pas juos mažesnis, bet čia dabar visų labai aukšti. Bet užtikrinti tai visgi pirmauja. Na, taip. Na, ne taip ir užtikrinti, tai, nes Peri Dragonui sako 79 jo, prieš 85. 85. Bet žodžiu, čia mes imam zapiką. Važiuosim kažkur ir tikėsime, kad sunkiai priešininkams seksis remuojant. Čia įdomus pasirinkimas, na vėlgi, reikia mums minionų, nedidelių minionų, bet čia nėra tokio varianto. Nightblade'as, kaip kalbėjom, nėra labai gerai korta. Totemic Might'as iš viso yra silpna korta arenoje, tai čia manau, kad imsim dar vieną heksą. Ir galėsim tiesiog leisti savo prabangą, taip, taip. Neretai, tarkim, hekso netaupyti taip žiauriai. Ant erzinančių kortų, kaip. Na, taip, kažkur panaudoti, tiesiog. Na, čia netgi, tu teikimt, Maitas netgi minusinį tyrą turi. Taip. Šitoje vietoje. -1. Va, tai mes čia imam heksiuką. Belieka 2 kortas pasirinkti. Ha, na ir čia kaip. Fire Elementalas ir Forked Lightningas, be abejo. Korhandas, tai natūralu, nieko gero, tiesiog nieko neduodantį kortą, nes lengvai remuvinasi palyginus, kaip jau 7 dropas su 5 jėgos ir 9 atakos užtikrina, kad dažniausiai remuvins priešininkas, tai net nereikia žiūrėti tą pusę, praktiškai nežinau, nesimenu, kada buvau turėjęs savo dekę korhandą. Visada praktiškai būna kitų kortų alternatyvų. Fire Elementalas nuostabus, Fort Lightningas mums šiaip iš tikro reikia removalo ir early removalas gerai. Aišku, Fort Lightningo minusas, kad overloadas didelis. Kitas minusas, kad kai yra tik tai vienas priešininkas ant stalo, tai jis tiesiog neveikia. Tu net negali jo panaudoti. Fire Elementalas, aišku, irgi duoda removalo, bet jis yra naudojamas tik tai jau vėlai. Nes tai vis dėlto yra 6 dropas. Na, bet jaučiu, kad vis dėlto Fire Elementalas čia bus renkamasis, na, labai nedidelis skirtumas, labai nedidelis. Tarkim, Hart Arenoje, bet
Vis dėlto imame tą Fire Elementalą, nes tiesiog, kaip ir sakiau, arenoje nebūna dažnai na, tų tokių rašinių dekų ir dažnai late game'o būna. Na ir čia gavome epikus pabaigą. Kreivus epikus. Jo, nestebuklingi epikai. Mountain Giant'as mums netinka dėl to, kad labai retai mes turėsime daug kortų rankose. Doomsayeris, taip, tai yra removalas, na, bet jis removinamas pats tokioj fazėje, kai jis jau reikalingas. 7 damage'o netaip sunku padaryti, o pradžioje jis 2 dropas, bet na, pradžioje nėra tikslo ten jį naudoti, ar ne, pradžioje. Tai turbūt, kad čia Molten Giant'ą imsime. Bus kaip pasirinkimas, taip. Molten Giant'as, aišku, na, tai korta tiesiog, jeigu, tarkim, nesiseka pirma akistatos dalis, tai tada jis tau gali na, padėti išlyginti sąlygas, matome, kad tikrai šitie skorai tikrai silni ir čia 43 tik tai duoda Molten Giant'ui, bet jamam ir ką jau darysim. Jamam džiaugiamės, žiūrime, kas čia išėjo. Ruošiamės pirmiesiams. Štai Irmantas, jeigu teisingai prisimenu, Abandoned Oneself iš praeitos transliacijos trečiadienį jisai irgi žiūrėjo. Skubinau mus, davai greičiau, brolyti, sekmadienio vakaras, gal alaus buteliuką ar fantos. Turi lietuviai dirba pirmadienį. Bet to netrukus pradėsime jau žaisti, žiūrėsime. Jo. Tai va, tai įdomu dėlė tiesiog midrange šamanas, taip bent jau Heart Arena pavadina šitą deką, kad tai yra midrange'as. Gerai turėtų žaisti prieš tempo dekus, silpnai prieš klasikinius control dekus. Na ir average tier score'as 66,5, tai yra na, visai neblogai teoriškai. Bet aišku, iš karto, sakau, mano skonį tai čia truputėlį per mažai tų dropų gavosi. Na, pažiūrėsime, kas čia sekas. Kokios prognozės irgi laukiam. Jo, Ir nedaug laukdami startuojame. Važiuojame. Primenu, gal kas nepraleido pradžią, primenu, kad čia šiandien pirmoji Coil Gaming Arena Run rubrikoje savaitinėje, kurią kartuosime kas sekmadienį 19.00. Šiandien esu aš, rubrikos vadovas Jonas Čepulis ir mano pirmasis svečias Gaudrius Dikaras, pokerio žurnalistas ir profesionalus pokerio komentatorius. Guntanai, linkim jums sėkmės, ačiū. Tikimės, kad sėkmės neprireiks, viską lems įgūdis gilus. Taip? Ne? Na, pažiūrėsim, aš tai, kaip ir sakiau, man tai čia hobis ir aš būna ir klaidų padarau visai. Va, na ir ką, turim pirmą priešininką, žiūrim, ką turim. Turim paladiną, na, paladino įvairių būna, paladinas šiaip pakankamai mano nuomonė stiprus dekas arenoje, stipri klasė arenoje, bet nelengva susikonstruoti labai gerą deką. Čia aišku, kad grubašį metam lauk, na ir turbūt, kad ketvirtukai lieka. Nežinau, aš dėl piloto šrederio tiesiog atsižvelgdamas į tai, kad mes na, turim daug didelių minionų, tai truputėlį baisu ketvirtuką keistis ketvirtą būtent. Na, bet čia sakau, ant ribos toksai pasirinkimas, kad Akolaitas čia lieka be klaustukų, nors jis irgi nėra labai geras early game'ui šitas draugas. Na, vis dėlto pabandom tokį variantą, jeigu ką, antrų turnų susimoninsim to temuką. Blogiausiu atveju, na, nelabai pavyko mums keitimas pirmasis. Na, tiesa, ten skirtumas nedidelis, grubašis irgi. Na, užtat čia geras naujienas, iš karto ateina vargenas. Ir nieko nelaukdami mes jį leidžiam. Kalsim, dabar priešininkui galvos skausmas iš tikro dėl to, kad jis gali sugalvoti panaudoti koiną ir išsivesti savo... Ne, panaudoti hero power ir panaudoti tam, kad remūminti antrų turnų vargeną. Jis vedasi leper gnomą, na ir vėlgi, tarkim, abudu išsivedėm minetukus, gali būti daug šansų, kad negeitinsis. Čia mes alternatyvų neturim ir medžiamės taunto, ką visai malonu būtų. Taunto negavome kol kas nenaudinga. Šitoj vietoje aš manau, kad einam į feisą, dėl to, kad na, nematau aš dar tikslo treidintis kol kas. Nebijau aš tų ten 4 žalos ir taip toliau, manau, kad dar bus progų. Aš linkęs treidintis tada, kai matau, kad reikia užkontroliuoti bordą ir kitai bus blogai, arba tada, kai tiesiog, na, pliusuoji treidinamą šitoj vietoj, 2-1 prieš 2-1,
tuos du žalos mes bet kuriuo atveju gausim, o gal net čia, pavyzdžiui, Erf šokas įkris ir nusailinsim ir užkilinsim tuo pačiu. Niekad negali žinoti. Jeigu jis nuspręstų kilinti tą temą, irgi nemirtumėm. Dabar jis išleidžia, tai nemalonę kortą, bet tarp kitko nėra į tokia baisi arenoje. Dabar mes, aišku, mesime... O čia kreklas, bet mes kreklą nenaudosim kol kas ir mesime tiesiog Acolyte of Pain. Na, aš dar pagalvoju, bet jo, turbūt čia nėra čia ką daugiau galvos. Dviejonių verta situacija. Jo, ir aš dabar tik galvoju, kad turbūt, kad reikia aukoti vargeną. Ir nuimti Divine Shieldą. Nes kitaip tiesiog, jo, nu, ta prasme, nes kitaip. Kitaip jis greičiausiai removins tiesiog vargeną su lepergnomu. Tai aš galvoju, ar čia blogas variantas. Aišku, jis dar gali teoriškai su lepergnomu ir šituo removinti mūsų Acolyte of Pain, bet tai mums duoda dvi kortas ir taip toliau. Klausyk, gal vis dėlto, gal ne. Gal ir verta pasilikti šito konkrečioje situacijoje? Nes jeigu netyčia kažkas įvyksta kitaip, tai tada... Jeigu jis kažką sugalvojo, padarė klaidą, tai tada yra šansas per vieną turną removinti gnomą tiesiog. Modė skundžiasi, kad transliacija striginėja, tai brolyti patarsim taip pat, kaip ir transliacijos pradžioje, gal pabandykite perkrauti Twitch puslapį. Jo, man praeitą savaitę, ne, trečiadienį tiksliau žiūrėjau tavo Jonai. Trečiadienį būna brolo pristatymas, taip, apžvaus, taip bus, trečiadienį. Okay. Tai šita... O, nu, okay, jis padarė tokį variantą. Ne, jis teisingai viską padarė, čia normalus sprendimas, dabar klausimas, ką mums daryti. Variantų čia yra keletas, aišku. Variantų keletas, čia galima žaisti for dropą, galima žaisti abi dvi two drop kortas, na, tai yra išsitraukti kortytę. Jo, bet, na, čia sudėti. Čia, aišku, vat, tas gnomas ja, duoda galvos skausmą. Mes turime šiek tronas, tiek tų dropų daugiau kaladėje, tai sužaidus novaisių inžinierių. Bet vienas kitas yra. Galima aklai pasitikėti sėkme ir pabandyti sužaisti novaisių inžinierių ir pasižiūrėti, kas iškris. Ne, bet matai, kas yra klausimas. Na, žinai, mes paliekam jam galimybę daužyti face realiai, bet iš tikrųjų mes gausim daug kortų, dėl to, kad dar yra kolitas duos. Pirmiausiai iš viso. Pirmiausiai turbūt nesvarstyti. Nu, čia dėl kreklant, dėl tik tai abejonė, bet tarkim, žaidim taip. Na, čia dėja per vėlai tu brangusis, bet gal kitam turnui. Ir su kreklu... Ne, aš su kreklu nieko nedarau, kadangi atėjo flametongas, tai aš įsivedu tą temą. Atrodo nepavojingas priešininkui, bet kitą turną tikimės, kad jis mums minionas du. Suveiks, taip. Kitas dalykas ir kreklas mūsų pagerėjo, jeigu netyčia mums atsirastų pagunda, na, atsirastų big body iš jo pusės ant stalo, o ketvirtas turnas tai įmanoma, tai galima tada įkalti kažką rimtesnio ir su kreklu. Kreklas dabar su pagerintas 4-7, už 2 manos visai neblogai. Aišku, tai overloadinė korta. Čia patarė mums Acolyte visada pirmą trenkį, attack draw, tada sumon, taip. Taip, čia buvo vienintelė abejonė tik tai dėl kreklo, tiesiog ar su kreklu nereikia removinti, neverta removinti būtent to anojo trono, bet ne. Na, nemaloniai čia padarė, mums visą tai nemaloniai removino visą mūsų bordą, tai vadinasi flametongų totemas, žinoma, kad šitą turną dar ilsėsis. Mūsų penktas turnas, na, grubašis 5 dropas yra mūsų rankose, bet nėra jis toks stebuklingas. Taip, ir aš manau, kad šitoje vietoje nėra turbūt daug dilemos. Bent jau toks pirma mintis yra kreklas ir spider tankas. Taip. Pagrindinis minusas šito reikalo yra tas, kad kitų turnų dar nepavyks fire elementalą išsivesti, kas yra visada gerai ir jis taip pat turi papildomo ryšio removalą. Na, bet nematau aš geresnių variantų, čia tiesiog, ta prasme, išsivedus kokį nors grubašį, tai na, per daug praleidžiam. Aišku, čia yra maldas visiems dievams, kad taip, kreklas kad padarytų bent 4 žalos.
Bet, na, nėra kaip čia, dar yra ten kartais tokiose situacijose galima bandyti vestis Totemą. totemą, bet, na, ne ta situacija, mes pralaimim kol kas board kontrolą gana stipriai, darom taip ir taip, na ir sakom, kad taip, va, Pavyko. lygiai, ta prasme, tiek mums reikėjo, na ir situacija. Makalašis vienas sveikinasi su mumis. Sveiki, sveikas. Su tavim sveikinasi Gaudrius Dzikaras, mano svečias, ir Čia aš, aš. rubrikos savininkas Jonas Šepulis. Na įdomią kortą žaidžia priešininkas, jis vardu Justice, dalina jis savo minionams po plus vieną atakos ir health'o ir ypač nemalonu, kai tai Divine Shield minionams atitenka. Skaudžiai čia visai, taip. Situacija pas mus vis prastėja. Na nėra gerai, bet aš atvirai sakant, tai visai džiaugiuosi, kad šitoje fazėje jis taip drąsiai daužo veiduką. Taip, gerai, ką mes dabar galime nuveikti su savo penkiais? Mums jokių būstų nereikia, ta Taip, prasme, taip, taip, šiuo taip. metu. Turime daug tų Ne. kortų, labiausiai mums reikia Fire Elemental, bet mes jį leisime kitame turne. Tai klausimas iš tikrųjų yra labai paprastas, turbūt, kad ar Grubašis, ar Pilot Pilot Shredderis. Shredderis. Jeigu paklaustumėte manęs, tai aš turbūt rinkčiau link Shredderio visgi Kad. šitoje Na, situacijoje. Taip. matai, Shredderis dar yra tokia truputėlį loterija, nes, na, Shredderis kilins nemokamai su šildyt minibotu, greičiausiai. Na, ir kas iškrenta iš to Shredderio? Va. Taip. Ne, aš galvoju, kad aš gal vis dėlto šitoje vietoje linkstu į Grubašį dėl paprasto dalyko, kad mums net jeigu išgyvena Shredderis, tai nėra su kuo mums jį palikinėti. Taip, ir čia Pritarė ir jau. modė, kuris grubasis čia gerai Jo, ir čia konstatuoja. traukiu šitą, nežinau, čia buvo dilemos, bet vis dėlto nusprendžiau, kad, na, bet kuriuo atveju, čia pagrindinė bėda šitą lepergnomą pabūstintą traukiant, kad dabar jis su kardu gali užkilinti. Su kardu gali užkilinti mūsų spiderį, na, bet Tanką. gaus ir truputėlį face damage'o. Ir galų gale mažiau būtų pabūstintų minionų bus, jeigu jis su karduku nuspręs taip daryti. Ok, jis nusprendžia gnomišą, na čia jam puikiai supratinka tokia korta. Tikrai taip. Labai, labai laiku, labai Taip, vietoje. taip turim. Ir tokį sprendimą renkasi, įdomiai. Na ir pažiūrėsim, duos, muš. Ok, jis iš viso viską eina į feisą. Molten Giantas artėja pas mus po truputėlį su kiekvienu Taip, smūgiu. taip. Bėda, kad mes aišku neturim jokių tauntų ir nieko panašaus. Taip, jis Grubašį palieka galvodamas, kad mes negalėsim remūvinti šito bičiulio ir yra neteisus. Dabar klausimas, turbūt, kad dar Iron Dwarfas pirma mintis, kas greta jo po to eis. Šrederis pasidarys, atsiprašau, šitas Grubašis pasidarys mūsų piktas. Aišku, yra dar yra variantas mesti Molten Giantą. Irgi, bet na, su Molten Giantu čia yra problemėlių visokiausių. Taip, bet modė irgi pritarė, kad puikų dvorfą galite panaudoti šitoje situacijoje. Jo, bet Molten Giantas dar lieka kišenėje. Na, iš tikrųjų, čia dar vienas variantas yra, kurį nežiūrėjom. Čia dar Taip. galima mušti ir nušauti su Fire Elementalu. Irgi variantas. Ne, bet gal vis dėlto. Gal vis dėlto šitas variantas man patinka labiau. Taip, na ir dar išsimetam tiesiog paprastą galvos skausmą štai tokį. Jam ar vis dėlto totemą? Ne, totemą. Totemą vedu vėlgi dėl to, kad būtų tie minionai, kad. O, ir dar Štai yra laiku visai iškritę labai. tinkamas Jo, tinkamas totemas, taip. totemas, bet tiesiog, na, labai lengvai remūvintųsi tas Darulfas Alfa, o kuo daugiau minionų ant stalo, tuo geriau mums, nes turime mes tuos, vat, būtent ir tą patį Darulfą Alfa, ir tą patį Playtron totemą. Bet aišku, kol kas nelabai mums gerai sekasi, čia jis, aišku, kad jau po to Grubašį remūvins, čia jokių klaustukų nėra, bet, na, tai irgi nėra blogai. Mums reikia susitvarkyti board kontrolą, kol ne per vėlu, nes jau, kaip matote, tik 15 belikę mums helfo. Na ir nujausdamas, kad nebereikalą aš čia sumoninu, Taip. tos totemus remūvina jis tuos dalykus. Ok. Gerai, čia nėra taip blogai turbūt.
išsileido jis atseit didelio helfo veikėją, bet mes jį nesunkiai remūvinsim su savo Fire Elementalu ir su Dar Karan Dvarfu, kuris liks pakankamai gyvas. Na, reikės priešininkui tiesiog po to paukoti savo damage golemą, norint remūvinti Dvarfą vis tiek. Gerai, ką mes greta darysim vėlgi, na, mūsų tie dropai, nežinau. Pavyzdžiui, Furize pamatika, ar šitoj vietoj leisti? Klausimas pakankamai didelis. Ar sumoninti? Nebūčiau, jo, sumoninti totemą, manau, šitoj matai, vietoj būtų... kur yra bėda, kad totemas susumonintas neremūvina jo minionų. Zapomatikas susumonintas reiškia, kad jis nuiminės su kažkuo, nukalinės ir bet kuris minionas, su kuriuo jis muš, būtent nuiminės šitą, bet kuris minionas mums tinka, kaip sakant, na, tavose, mirs bet kuris minionas. O mums reikia tvarkytis board kontrolą, dėl to šitoje vietoje aš vis dėlto aukoju tą zapomatiką, atsižvelgdamas, kad mes tris zapukus turim dekę, na, taip, atrodo, kad čia didelė auka, bet ir kaip kalbėjau, tai yra, jeigu būtų vietoje įsidrovinę, būtumėm padal stomperį, pavyzdžiui, tai dabar leistumėm ir negalvotumėm, ar ne? Taip, tikrai. Tai, na, tai principas tas pats iš principo turi išlikti, nereikia būti per daug godžiam ir galvoti, kad kiekvieno kortą sužais idealiai. Niekada, mano nuomonė. Čia, kai situacija prasta, mums nelabai yra kada laukti. Iš tikro, remu. Tai modelį rekomendavom, nes spėjom tik sureaguoti su Fire Elementalu šildęs minibotą remuvinti. Ai, tipo pasilikti. Taip. Nu, yra momentelis, čia modelį galbūt ir teisus, dėl to, kad mes turim didelį draugą ant stalo. Ir dabar savo šešetuką greičiausiai, tiesiog, na, neišnaudosime Fire Elementalo atakos potencialo, greičiausiai. Taip, greičiausiai. Jis neišgyvens taip ilgai, kad bent kartą į veidą įkautų. Na, čia dabar patraukia. Taip, na ir kągi, čia Molten Giant'as bus sužaistas be kalbų. Va, ir čia ta situacija su Hexu, žinai. Jo, reikės taupyti taip. Ne, tai čia Hexą dėsim, bet dabar galvoju. Pirmiausia, turbūt, manau, kad žaidžiam. Štai taip, su Fire Elementalu remūvinam minioną, kurį reikia remūvinti, bet kuriuo atveju. Tada aišku, kad išleisime Molten Giant'ą ir aišku, kad heksinsime štai šitą bičiulį, nes čia tikrai nebeturime taip, ko laukti. Ir tokiu atveju mums lieka dar šešetukas, tai turbūt, kad leisime dar Wolfą ir, ir... Penki visgi heksas. Aha. 5-5, tai tada tiesiog leisime Shredderį greičiausiai. Aišku, na, mažiukas vėlgi pas jį, bet ką darysi? Ar vis dėlto bandyti tą ir tą ir tikėtis? Jo, vis dėlto darysim taip. Vienas, du, trys ir keturi. Štai taip, žaidžiu vėlgi su ta pačia mintimi, kad galima užbūstinti tuos totemukus, turime tų būstinių kortų ir mums reikia... Bloodlustai du dar kažkur jo, buvojasi. Dar kažkur du bloodlustai, kurie irgi gali truputį apversti viską dar. Štai mūsų žiūrovai prognozuoja pergalę. Kam? Guntan rašo, nesiliko gazo pas paladiną GG WP, Game Well Played. Tuo tarpu paladinas spaudžia gazą. Užsimesdamas boosteriuką garą ant savo varlytės, Blessing of Kings pareina ir čia didelis galvos skausmas. Dabar jis pats beje galvoja remūvinti mūsų Fire Elementalą, bet nusprendžia nedaryti to, na ir nusprendžia teisingai čia be kalbų. Ok, bet mes turime štai tokią nastadę kortą. Va, štai dėl to labai man patinka tas Rfšokas. Aišku, čia kartais linkto akis ir linkto šilės minibotą mes turime nuostabų variantą čia, štai, kuris atrodo taip. Taip, ir mes turim labai mažai dabar jau helfo, dėl to realiai bet kuriam turne praktiškai bandysiu sumoninti to temą vien tam, kad tikėtis, kad tauntas lenda, taip. Ar ne? Ir žiūrim, kaip mums čia dabar geriau nuveikti kažką. Gerai, pirmiausiai žiūrim, koks to temas, nes jis tikrai bus žaidžiamas. Deja. To temas, na, netauntas, tai tas. Ir aišku, kad žaisime šildėt minibot, šitą padot ar šrederį, ar ne? Taip. Taip, čia dabar jo positioningas, žiūriu, kad nelabai svarbus, nes visas tiek varysim. Ok, aha, užsižiūrėm truputėlį.
Decisions ir aš tokį labai keistą gal darau decisions. Labai keistas. Ir galėjau iš tikrųjų net nežaisti, čia jau ir laiko truputėlį frame tongo, bet na, aš tiesiog nenoriu, kad jis kažką turėtų ir nenorėjau prarasti healing to temo, nes na, tiesiog yra daug pažeistų, ar ne, minionų. Va, ir tikiuosi, kad pavyks užkontroliuoti tiesiog dabar boardą, ar ne? Taip, ką jis čia daro? Taip, mes čia aišku dabar turime puikų variantą su totemiuku. O, netgi... Teoriškai taip galėtume, bet mums neapsimoka pasilikti to totemą. Vieta užimta. Taip, ką jis daro? Gražina su vienu elfa, nu tai vat dabar jau. Taip, dabar mes norim abiejų. Galvoju, ne, bet mes vis tiek neturime iš ką išsitreidinti, tai taip. Tada mes tiesiog visiškai nemokamai nusimame su šituo, nes jį pagydys mūsų healingas. Na ir ką, turbūt vedam didesnį draugą. Didesnį draugą, iš kitos pusės mes turim 7 minionus, tai vadinasi mums dabar minionai su Death Rattle Resumon minion kita nėra svarbus. Ir iš tikrųjų net nesuskaičiavau netgi. Good game, well played. Jo. Šiaip taip išsikapstam, nors nebuvo labai lengvas startas. Pradžia buvo iš tikrųjų sunki, bet Paladinas neatsilaikė, dėja puikiai startavęs, agresyviai žaidęs ir žodis. Pradžioje. Ja, visai džiugu, pradėjom nuo pergalės. Iš kitos pusės įdomi partija visai gavosi tokia. Vėl ten buvo ir klaidelė iš mano pusės, gal net ir ne viena kitiems pasirodys, bet ta ką, kaip aš sakau, linksmai pažaisti visai gavosi. Puliardo čia sirgo panašu, kad už mūsų priešininką rašė reikia Leroy Jenkins dabar. Ne. Kiek prognozuojasi tam dėkui pergaliu? Šitą klausimą Puliardo mes galime užduoti jums, kiek jūs prognozuojat, tai pirma partija sužaista, visi matėte. Laukiam prognozių, ar bus 12-0, nes tikslas yra paprastas. Tikslas visada 12-0, bet aišku, jis nėra pats realiausias, sakykime, ar ne, taip lengvai. Visgi labai nelengva padaryti 12-0. Gerai, o čia galima šiaip pasigrožėti. Onyxą labai gražu, Onyxą, ačiū, kad užėjai ir iki. Ir šitoj vietoj dabar, be abejonės, Vargen Infiltratorius pasilieka, taip pat be kalbų pasilieka Spider tankas, Onyxia tikrai eina į Kalarieną, nelaikas jai. Dar klausimas tavo nuomonė, Jonai, dėl Earthen Ring Farsierio. Aš pasilikčiau visgi. O aš galvoju, kad aš vis dėlto... Treidintis? Ne, tiesiog yra paprastas dalykas. Earthen Ring Farsieris yra truputėlį per geras 3 dropas, kad jį tiesiog panaudot pradžioj, neišnaudojant jo special savybės. O realiai, tu, ta prasme, 3-4 turne dar labai retai kam... pelningai atkylinti tos 3 helfo. Tai dėl to aš treidinau, na ir pasisekė šį kartą treidas, labai geras. Gražus gendas, na ir galvojam dabar, ar čia tiesiog vargeną leidžiam, ar kažkokių dar minčių kreivų. Minčių kreivų kyla, čia neslėpsiu. Pavyzdžiui, kyla mintis išsimesti zapamatiką, atsižvelgiant į tai, kad turime jų nemažai. Ir tada kitą turną išsileidus dar Wolfą, jeigu išlieka zapamatikas iki tenais, ar ne, jeigu išgyvena, tai tada galima įkalti 8 žalos, pavyzdžiui, ir veiduką. Ir mums rašo, su tokiais tempais spėjau bus 4-0 ir įsimiegoti, nes ryt keltis reikia anksti. Ja. Jis teisus, na, nelabai greitai žaidžiam, gerai, bandom pagreitinti biškutį. Ja, bet aš, na, sažiningai, iš tikrųjų, Jonai, gal reikėjo man tau paminėti, aš nesu labai greitai žaidėjas. Labai greitai žaidėjas. Jo, čia aš nesu tas e-sports professional. Okei, užsideda Paladino sekretą, mums sekretai, kiek aš atsimenu, Paladino nebaisus, ar ne? Lik ir nėra ten jokių baubų, siaubų. Gali būti protektorius. Jo, bet aš turiu menį tų, kas minioną stabdyti. Ai, jo, teisus, yra protektorius. Taip, noble. Jo. Čia jau aš grybauju, turbūt reikėtų taip sakyti, ar ne? Jo, čia aš skubėjau. Taip. Sakom, well played ir atsiprašom žiūrovų, kad nuvilėm. Ir baigiam turną šitoje vietoje. Jo, čia aš... Noble pasiūs, vat ir Puliardo rašo, tikrai taip. Čia paskubėjau, čia turbūt reikėjo kitaip truputėlį sužaisti. Na, dabar gerai tai, kad neturi priešininkas... Ką žaisti? Jo, ką žaisti. Ir dabar, kai jis išleido tokį, aš tikrai nuoširdžiai galvojau Spider tanką, bet dabar netgi svarstau apie akolytą.
Ne, bet, na. Ok, palauk. Jo, vis dėlto gal leidžiu Akolytą vien dėl to, kad... Kaip manai, Jonai, iš tikrųjų? Čia dilema. Close choice toksai. Jis išleis tuoj kažką piktesnio, na ir pravers mums tas Spider tankas ant stalo. Iš kitos pusės... Jis ir taip greičiausiai su šituo bandys, na, mažinti... Mažinti dar Wolf Alpha jėgą. Tikrai taip. Ok, bandom taip. Ką praleidau, klausia modė, nieko, nieko, nieko. Ką praleidai feilą, mano biškai, bet nu ką darysi? Taip, Gaudrius pamiršo apie sekretus. Ja, aš... Paladino. Na, kai gerai, na, ateina flame tongas, labai gražu, bet nereikalingas. Būtų puikiai mums suveikęs... Akolitas, ką darysi? Dabar, taip, dabar... Dabar sekretai darosi dar baisesni, nes čia gali smarkiai užsibūstinti... Jo, gali jis užsibūstinti va šitą Silver gražuolį. Silver Hand rekrūtas, kuris yra dabar piktas, nes ir su Divine Shield. Taip, bet aš turbūt šitoje vietoje darysiu tokį... tokį dalyką. Aš tik tai galvoju, kokią kortą leisti. Čia ant stalo tai yra pakankamai aišku, aš, ta prasme, pirmiausiai mušiu čia. Su vilku... Tai iš tikrųjų stalą galima padaryti, ar ne? Polietilenas skundis ištrynęs mano skryną, mes tikrai nieko netrynėm. Removinam, dabar jis pasidarys didelis ir piktas, kaip ir galima buvo tikėtis, bet, na, kas iš to tavo didelį ir piktą, mums nesi tu žiauriai baisus, na, okei, okay, tai gerai, tai tada ta proga čia mažiau dviejonių ir leidžiam šeideriuką tau šalia, na, ir tiesiog. Taip, greičiausiai dabar jis removins mūsų vilkiuką, bet mes po to susitvarkysim su šituo vaikinu ir dar greičiausiai išsaugosim kažkokį minioną ant stalo, okei, okay, jis daro dar kitaip. Būstas, na ir kas iš to, ką tu draugė darysi, mes labai nesunkiai kol kas įremuvinam, o dar kai turim flame tongue totengą, totemą, tai mes remuvinsim su šrėderiu greičiausiai, jeigu niekas nepasikeis. Ne, jis vis dėlto valo mūsų stalą, bet mes taip, mes vis tiek remuvinsim. Vis tiek jo flame tongue totemas. Taip, dabar pasižiūrim, dar ar nėra kažkokių kitų opcijų, bet na, iš tikrųjų gaila čia, žinai, daug gražių kortų, bet turbūt, kad ne, turbūt, kad čia reikia... Flintongą ir removint, o tada pagal tai, kas iškris iš rėderio, palauk, mes dar galim su šituo brangiuoju. Taip, tiesiog keistis. Tiesiog treidintis, ane? Taip. Gerai, tai mes taip ir darom ir tada čia stojasi Akolytas. Čia treidinamės, nes nu, labai jau gera kaina, o šrėderis niekur neprapuls, kaip sakant, ir kalam jau visai neblogą. Antausi pačiam paladinui. Taip, modimus, taip, tarp kitko, irgi taip pat patarė. Tarp kitko, nepykit, kad mes nedarom dažnai viskam, vis dėlto vos yra dilėjus, šoks toks. Jo, ir negalim visų patarimų išklausyti, dėl to, kad nespėtumėm turnų padaryti. Neretai. Ok. Čia primušę truputėlį Scarlet Purifieris, bet tai aišku nieko nelėmė. Na ir čia, dabar liūdniausias reikalas yra tame, kad išleido jis Jungle Panterį dėl vieno paprasto reikalo, kad nukalti mūsų Flame Tongue totemą. Dėl to aš esu linkęs turbūt, kad paukoti mūsų Akolytą, bet išsileisti Fargar Destroyerį ir pabandyti ištraukti totemą. Nežinau, čia galbūt ir sakytų modė, kad pavyzdžiui klaida, kad gal čia reikia su Fire Elemental nukilinti šitą ir Akolytą pasilikti. Vėl nežino. Toks artimas reikalas, bet... Ką tu, Jonai, manai? Aš nedrįšiu patrinėti okay, šitoj vietu, nes abu variantai yra pakankamai logiški ir... Aš šampaniuką bandau gerti ir rizikingesnį variantą renkuosi, gaunu septinkę už to ir gaunu norimą... Norimą tontą, tikrai taip. Tonto, tai... Dar čia gaunam viskas portą, gerai, kas gerai, ir dar truputėlį į feisą, na žodžiu. Ir panašu, kad kitų turnų baigėsi mūsų nu, partija. Gal dar anksto, kad truputėlį prognozuoti, vis dėlto 7 manos priešininkų ir 4 kortos, tai gali ištraukti vieną kitą. Štai, nu, pavyzdžiui, antik gilbotą. Bet tai nėra blogiausias variantas mums, nes mes pakankamai gerai tvirtai kontroliuojam bordą. Tikrai. Šiuo atveju ir na, pasižiūrėsim, kaip čia dabar. Ok, ir heksas irgi visai laiku. Gerai, palauk. Dabar klausimas, ar mes čia negalime visko pabaigti šitą turną? Ne, negalime. Turbūt, kad taip, čia yra 15, 17. Taip, 17 ir dar 3, 20. Ne, čia jau 3. Ai, ne, teisingai. 18, tu teisus, 18. Gerai, bet mes čia darysime tiesiog.
su šituo draugu mes patraukėme, taip dabar žiūriu, kad nesuklysti. Taip, mes traukėme be abejonės šitą žaislą ir dabar šiek tiek dilemos. Ar Hillbotą pasilikti? Ar... Ne, tiesiog aš galvoju, jis su Hillbotu greičiausiai bandys mušti šitą, o su tuo tą, ar ne? Bet mes tada turėtume vis tiek, mums turėtų užtekti tuos devynis padaryti. Ir mes turime dar Hexą. Jo, aš rizikuoju turbūt, kad neklyrinu bordą. Irmantas mums ir polietilenas irgi patarė, kad feisą. Jo, ok, nu tai va. Dar ir truputėlis patarimų. Plikis 3000 sveikinasi su tavim. Sveikas, Plikį. Sveiki visi, ką žiūrit. Ok, na, ir čia jokių netikėtumų nebuvo. Na, ir kaip įdomiai. Šitą vietą visai neblogai kartą, ta prasme, tas Taunasas. Nes, na, daug galvos skausmų. Hulkmasteris, kodėl ne prieš tai? Čia jau priešininkas grybauja. Prarado tiesiog vieną dropą. Ok, čia jis užsidėjęs removins mūsų... didelį draugą, bet tai visiškai nesvarbu. Nekeisė situacija. Yes, it is. Taip, mes čia žaidėm prieš paladiną antrų. Veikinu taip, antras paladinas antrą auką šamanui. Puiku, gera pradžia pusė darbo, beliko 10 pergulių gaudrių. Ir... Jo, jo, jo. Kol kas viskas gerai, na, sakom, va, čia šiandien tikrai neblogai viskas susiklostė transliacijai, turiu meni, kad tas šamanas. O, ir beje, Jack, dar ir sekretą turiu, Major Shaman Dominance, tai dar ir užsidarysiu, ne sekretą šitą, Daily Quest. Daily Quest, taip. Ne, tai dar ir ta yra vilčių užsidaryti. Turbūt turi mūsų transliacija vieną minusą, ilgokai. Ilgokai, ne, truko čia ir techninės tos problemėlės ir kažką, bet, na, bandysim kažkaip neužtemti, tikėkime, kad, kaip sakant, prisivysim normalesnį tempą. Va, dar beje, visiems žiūrovams... Ta bonusą priminsiu, kad kodėl dar verta žiūrėti iki pabaigos, dėl to, kad pabaigė šitą šamano raną, mes darysim atidarinėti 19 boosterių ir pažiūrėsim, nes Gaudrius yra pritaupęs krūvą booster pekų. Čia tarp kitko iš to paties modės, aš nusikopijavau tokią madą taupyti boosterius, nes visai linksma atidaryti didelį kiekį, pasižiūrėti, kiek legendarių gal kokių iškant ir panašiai. Ok, gerai, žiūrim, ką čia turim, turim čia daug ir neblogai. Ir ką žinau, nu ir pasiliekam visą startinį jandą, iš tikrųjų, viskas čia su juo gerai. Jeigu būtų daugiau mažų dropų, tai aš galbūt sakau šrederį ir keiščiau kartais. Tikrai, tuose dekose, kur yra, tarkim, kokie 7 2 dropai tikri ir ten 4, 5, 3 dropai ir panašiai. Bet čia ne tas dekas. Taip, dabar klausimas, ar pirmu turnu kažką daryt? Manau, kad ne, turbūt sulaikysiu. Gerai, kad esam antri šitoje vietoje dėl vieno, esu antras dėl tokio dalyko, kad raugui negerai duoti koiną. Tai čia mums pasisekė tiesiog. Raugas man pradžioje arenos nepatikdavo, po to kažkaip visai pasitaisė mano nuomonė apie jį. Ok, dabar klausimas, ką čia leisti, ar Acolyte of Pain, ar Spider Tanką. Jis gali būti, kad užsikurs kažkokį, na, užsibūstins tą, tarkim, ginklą, yra šansų, bet Spider Tanko vis tiek nedaug šansų, kad nukals vienu smūgiu. Na, ką žinau, linkstu, aš linkstu Spider Tanko. Tikrai taip, aš šitoje vietoje. Aišku, Akolitas, jis irgi, na, gali būti neblogai, bet, na, Spider Tankas yra pretenzija, tokia ankstyva pretenzija į board control. Sakykim taip, o sakau, arenoje mano nuomonė board control'as yra žiauriai. Svarbu, kadangi čia nėra tiek daug greitų. Dėkui, na ir pirma partija, va, geras, gera iliustracija buvo. Ten tiesiog. Ok. Jis nusprendė taip. Papigintai sužaisti štai tokį Dread Corsair'ą. Na, papigintai nedaug. Už 3, na mums čia idealiai viskas klostosi, tiesiog tarsi pačios prašosi kortos, tikrai sakant, taip. Būtent šitoje vietoje. Leidžiamos, taip. Aišku, galima kartais taupyti ten bodžių ir kažką, bet norisi board kontrolą ir čia, kaip sakant, va štai po 3 turnų, net ir kaip priešininkas jau 3 turnus turėjo, mes turim visai neblogą persvaro bordą. Čia irgi nėra blogai. Visai neblogai variantas, taip. 4 žalos iš oro. Ok, na ir čia ateina puikusis Fireguard Destroyeris, na, lyginau aš Fireguard Destroyerį su Hanging Dragonu. Su Dragonu, taip. Tai tiesiog, na, geriau yra.
Ir dabar galvoju, ar čia yra kažkokių dar abejonių, turiuomenį, ar vestis Fire Guard Destroyerį, ar vestis Power Shredderį ir ar kilinti jo bičiulį. Tai galvoju, kad... Aš manau, kad viskas priklauso nuo to, kaip iškris Fire Guard Destroyeris. Kokia ataka jisai užsibūstys. Ne, bet aš galvoju Shredderį leisti, nes aš truputėlį bijau, kad jis gali removinti su kokiu nors spelu minioną ir tada jeigu aš kilinu šitą, tai aš lieku be minionų. Shredderis duotų tai, kad minionas ant stalo lieka, bet kuriuo atveju, ar ne? Tai va, toks pliusas. Na, daugeliu atveju, ta prasme, su labai retais retom išimtim. Ok, gerai, aš vis dėlto, žinokit, leidžiu Shredderį ir kilinu jo dragoną. Turbūt, kad mes norit board kontrolą ir norit nerizikuoti. Dabar čia tokį turbūt mažiau rizikos, mažiau rizikingesnį faktorių pasėmiau. Jis išleidžia Silver Moon rekrūtą, kas nėra labai malonu. Ai, atsiprašau, Gardiną. Silver Moon Gardiną. Taip, ir aišku, kad jis šitoj vietoj, na, bandys paneigti mūsų Shredderį. Gerai, žiūriu aš, kokios čia opcijos gali būti. Taip, labai vilioja mane Acolyte of Pain ir Zapomatikas variantas, dėl to, kad, na, tiesiog Zapomatikais lengvai remuvint gali, bet tada išlieka Shredderis veikas. Na, Zapomatikas tokia trauka, nori jis remuvint, ar ne? O vis tiek, mums, na, nėra kaip čia laukti ir, ta prasme, tikėtis, kad, na, nežinau, kažkokių stebuklų kitokių. Gerai, metam Zapomatiką ir metam Acolytą. Ir dabar klausimas tik tai ar treidinti šitą, ne, turbūt, kad netreidinti. Turbūt, kad jo. Dar pasižiūrėjau prieš leisdamą Zapomatiką tai, kad jis, jo šitas ginklas turi... O, tu velnės? Čia nemalonu, bet na, ką padarysi. Gera, gera labai korta, tarp kitko arenoje superinė korta yra koda. Ok, ir truputėlį board kontrolas linksta į jo pusę. Taip, ir dabar aš jau turbūt, kad galvoju apie tokį variantą. Dabar klausimas, ar totemas ir destroyeris ir removinu šitą, ar vis dėlto novais inžinierius, pasižiūrim, ką išsitraukiam ir tada leidžiu greta destroyerį. Pliusas, aišku, yra tas, kad čia šansas užsitauntinti yra. Ten daugiau kortų. Ne, aš pasiliksiu vis dėlto naujas inžinierių dar dėl to, kad tikrai Warlordas rankoje. Tai tiesiog darom taip. Ir šiuo momentu O, ir gavom dar ir tantą. Nu, gaila, aišku, kad čia tik tai neužsidarė. Gaila, kad blogas tu dropas krito labai. Bet, na, nieko nepadarysi. Du randomai šitam turime ne mūsų pusėje. Bet turim nemažai minionų. Ir taip... Ok, sapas, mums sako jis, kad pabandyk dar kartą, gal septynetukai įsitraukti. Jo, gal geriau pavyks, ačiū. Ja. Na, čia gerai, tas ačiū vėl, dviprasmiškas. Mad Bomberis. Na, būtų gerai, kad neremovintų mums. Na, blogai padirbėjo Mad Bomberis. Taip, taip. Šį kartą. Jo, šį kartą tikrai. Ir grasina mums priešininkas, nežinau, ką jis čia grasina. Ach, tu velnės, kaip čia norėtųsi sukombinuoti šitas dvi kortas, bet nesigauna. Taip, ir dabar bandau suvokti, ar čia yra, kokios čia opcijos yra. Nėra didelį situaciją, iš labai geros partijos pradžioje pasidarė tokią stipriai vidutinę. Na ir klausimas, ar dabar leisti bėda su Shredderiu, kad jis nekilina vienu turnu kodą ir kad jį kilina Mad Bomberis labai lengvai. Iš kitos pusės, jeigu aš išleidžiu dabar Destroyerį, tai tada aš ne tik prarandu labai didelį būstą Elementalui, bet ir greičiausiai jį nukilina šitie du gražuoliai. Gerai, čia taip, bet kuriuo atveju šitas draugas eina. Ar čia įdomi korta, bet ne šitam turnui. Ok, kaip tik kitam turnui, na, vėl tokį variantą renkuosi dabar. Vaidas visiškai rizikingas. Rekomenduoja tą patį žaisti, tokią pačią kombinaciją. Na, čia, taip, čia. O, nu, ačiū tau, draugė, tarp kita ko, kad tu tai padarei. Taip, čia priešininkui dėkoju. Labai norėjau įsivesti. Taip, bet čia ne tam esmė, jis removino minioną, kuris
brangina. Taip, kuris brangina. Ką, bandau rasti ir ką. Va, jo, mano Reifa. Visiems. Jo, visiems viską. Ok, bet čia dabar įdomi, išlindo mums dar ir Fire Elementalas. Ir Fire Elementalas šitoje vietoje labai gerai žaidžia ir panašu, kad mes atidedam planą su, su kitais truputėlį. Tik tai ką, prie Fire Elementalo? Prie Fire Elementalo turbūt, kad to tema? Ar vis dėlto Vargena? Aš gal visgi žaidžiau to temą. Kad, dėl vienos paprastos priežasties bandyčiau išsitraukti jeigu tauntas, į tauntą, taip. Ja, tai čia gražus variantas gali būti su tauntu. Jo, ir mes neturim lemųjų. Ne, nieko, nieko. Tai vėlgi nėra blogai, mes turime kortą Frostwars Warlordą. Och, tu velnės, kaip čia nepasisekė, iš tikrųjų žiauriai gerą hardropą ištraukė, aišku, jis stebuklinga ir prisileido milijoną kitų minionų, auč, čia nėra malonu. Visa tai, gerai, dabar, ai, mes čia turim visai laikų į serą, iš tikrųjų. Onyxio. O, atsiprašau, jo, Onyxio, ne ta, bet, okei, dabar žiūriu, ar verta šitoj vietoj leisti. Pliusas tas, kad mes, na, turėsim didelį bordą, ar ne? Kitas dalykas, kad greičiausiai jis bandys ją kilinti. Tiksliau, ne greičiausiai, būtinai bandys ją kilinti. Tam greičiausiai pauko šitą bičiulį. Šitą skilina, ar ne? Taip. Ir lieka tie du gražuoliai. O pas mus lieka milijonas vispų. Jo, bet aš vat, pritariu šitoj vietoj modiai, kuris prognozavo irgi, kad kitų ėjimų Onyxija bus. Aš... Žaišiau, nedvėjodamas. Ne, aš tiesiog žiūrėjau, kokias alternatyvas, nieko geresnio neprižiūrėjau, na, pliusas, aišku, tame, kad tuščias bordas, daug tų vispų, tiesiog daug naudos iš Onyxios, bet nėra vis tiek mums labai gera situacija. Čia, kaip ir sakiau, čia lengvas priešininkų pasirinkimas, daro taip, greičiausiai jis dar ir pabandys pakinti porą vispų. Na, čia įdomu, galėjo bandyti palikti Onyxą gyvą. Su tokio siužeto vingio labai mums dar neblogai sužaidžia ir... Taip, mums dar puikiai žais Frostwars Warlordas. Warlordas. O, ir dar viena visai padori kortą. Labai, labai neblogai čia mums. Taip, tai turbūt, kad čia daug dviejonių nėra. Ar ne, iš karto Bloodlustą žaidžiam. Tikrai taip. Lethalą turbūt neturim, ar ne, bet... Nežinau, jeigu manot, kad paskubėjau kolegos, kas nors tai sakykit. Ir išsivalys... Išsivalo bordas praktiškai, ar ne? Jo, nu, kitas variantas dar galima sudėti 12 žalos, jame veidą. Bet, nu, nežinau šitoj vietoj. Aš turbūt linkstu į bordo valymą gal taip, labiau. Tikrai pritarysiu. Go, politinės prašymės. Galop, kad mes ir taip, dar ir veidukui lieka vienas tukas. Dabar galvoju, ką Antus, aš pasilikau. Lengvas. Taip, taip. Dabar galvoju, ar gerai aš pasilikau Welpą. O, na ir manau, kad čia priešininko visiškai klaida. Na, tiksliau, turbūt jis neturėjo jokių priešnodžių, čia turbūt tame bėda, bet šiaip, ta prasme, sprintas yra puiki kortą arenoje, bet tiesiog dabar jam reikėjo kažką galvoti ir greitai. Na, tikėjus išsitraukti tauntą kokį nors ir sukelti man problemų, tų problemų nėra, taip. Lethalą mes neturim, kaip nekeista, paradoksalu turbūt, bet mes turim daug visokiausių įdomių dalykų. Tai darom. Taip. Visgi politilienas suskaito kaip klaido. Kad bordas lygina? Taip. Tiesiog, na, per gera truputėlį... Aišku, čia būtų žiauru, jeigu jis būtų nuėmęs dabar šitą, bet tiesiog mes turėjom daug problemų su bordu jau kurį laiką. Na, tiesiog įdedam daug. Ir dabar taip, manau, paliekam su vienu kaip plantu ir žiūrim, kas bus. Na, čia aišku, kad priešininkui reikia stebuklo, bet būna tų stebuklų. Va, pažiūrėjau, čia gylas turėtų, ne, jis čia... Iš čia, nežinau, malą šūdą turbūt reikėtų sakyti. Čia panašu į pasidavinimą. Panašu į pasidavinimą, tikrai taip. Kam ten reikėjo savo daryti? Ne visai suprantu už pasirinkimus. Ne, tas šūvis tas keistas buvo.
Ai, jo, čia tiesiog buvo formalumas. 3-0, 2 paladinai ir raugas ant trofėjų sienos. Jep, kol kas du kartus žaidėm su koinu, vieną kartą ėjom pirmi, bet visos trys pergalės. Na, visai neblogas startas. A, ir daily questas tas laiku atsiradęs. Bet iš kur jis atsirado? Pildusi, neįsivaizduoju. Kodėl jis atsirado vidurį dienos, nesuprantu. Buvo prastai nebūna, daily quest atsiranda tam pirmą nakties, man atrodo, kažkada. Ne. Gerai, važiuojam tuo tarpu ketvirtą žaidimą. Tiems, kas prisijungė vėliau, dar kartą prisistatau. Aš Jonas Šepulius, Coil Gaming Arena Run sekmadieninės rubrikos vadas ir mano pirmasis svečias pirmojoje transliacijoje Gaudrius Dykaras. Ir štai ketvirtoji partija, kurioje Gaudrius šį kartą žais prieš Džeiną, prieš Magą. Jo, čia dabar Magiukas, Starting Ende, Zapamatikas labai gerai, šitie du, aišku, yra per dideli draugai, dabar klausimas, ar pasilikti kreklą. Čia toks dviejopas reikas, vienas dalykas, kad greičiausiai neišnaudosi pasilikęs dabar Ende kreklo potencialo viso, kitas dalykas, overloadą užsikrausi pradžioje. Na ir aš rizikuoju iš toj vietoj ir einu be removalo, bet vis dėlto metu kreklą, dėl to, kad na, jis tiesiog daugiau naudos gali vėliau. Atnešt, ok, gavom dar Wolf Alpha, tas nėra tas blogai. Tas tikrai neblogas keitimas. Jo. Ir kągi, dabar pasižiūrėsim. Taip, magas pirmą įmų nieko nedaro, o mes aišku, kad šitoj vietoj nelaukiam ir matom Zapamatiką, turbūt, kad na, dar subėjau dėl to temo, bet ne, vis dėlto matom Zapamatiką, bandom tokį ankstyvą galvos skausmą priešininkui. Nėra labai lengva patraukti prie magų į Zapamatiką, aišku, daug spelų, visko, bet va, matome, neturi spelo, jau 6 damage garantuoti. 6 valgo. Tiksliau, net ne 6. Ne 6, o 8 panašu, kad... Taip, be abejo, kad čia nėra abejonių kažkokių, nes jokių tauntų medžioti iš sumoninant to temus neapsimoka, nes jis vis tiek remuins Zapamatiką. Tai štai, tokie ankstyvi 8 damage antrų turnų, tikrai, nežinau, nėra blogai, niekada. Oi, verks magas, polietilenas rašo. Jis mums sveikinasi Šamas 999, sveiki nubai, rašo. Labas ir tau. Ja, ok, įdomu, kągi čia dabar daryti. Čia keletas variantų yra iš tikro. Na, tiesiog bandau galvoti, ar galima tiesiog nuimti priešininko minę su kreklu, ar ne? Kreklu, tikrai taip. Galima nuimti su erfšoku ir hitu, bet turbūt nelabai apsimoka. Bet čia pliusas tame, kad išsivestumėm dar to temą. Arba galima išsivesti akolitą tiesiog ir ignoruoti kol kas. Arba, tarkim, na, mušti, bet prarasim taip tada savo dar Wolfą. Kim Sar mūsų klausė, galbūt jau minėjot, bet ir tik dabar pasijungiu, kokie abiejų rankai. Klausyk, pirmiausia, davai, padarom šitą turną, tada apie rankus pasikalbėsim. Jo, aš vis dėlto veduosi akolitą ir mušu draugą, leisdamas jam remuvint. Na, tikėdamas, kad jis bent jau dviejų spelų nesusikastins. Kodėl mušiau, dėl to, o ne feisą, o jį, dėl to, kad kitaip jis iškastintų spelą ir nudaužtų tą patį mano Wolf Riderį. Čia, aišku, kad... Na, įdomiai, čia dabar galima sužaisti, ta prasme, kad variantai visokie. Galima bandyti su kreklu tiesiog ramuvint, ar ne? Tavasak, čia yra klausimas pagrindinis, ar bandyti ten šampaną gerti ir traukti tiesiog totemą, tikintis, kad bus žalos totemas. Bet ne, aš vis dėlto turbūt, kad eisiu saugesniu keliu. Pirmiausiai, malda ir svajonė. Na, ir čia, aišku, neįvyko. Na, toliau tada paukojam tiesiog turbūt šitą draugą. Bet bėda, aišku, kad neapsaugotas šitas lieka. Truputėlį gaila. Tongas, tikrai taip. Ok, na čia daug dilemų. Ok, aš turbūt, kad vis dėlto tada tiesiog bandau užmigdyti priešininką. Na, ir čia tokie visokiausios dilemas. Na, gerai, liko mums ta pati opcija kitam turnui greičiausiai. Taip, jis čia tiesiog jokių stebuklų neprigalvos. Gaila, kad kreklas taip šį kartą nesuveikė. Dabar dar labiau gaila.
Ok, na ir nėra labai gera situacija dabar čia. Situacija labai netgi prasta. Ok, mes turime keturis. Irmantas nepritarė tavo pasirinkimams praėjusio turno. Tai galbūt Akivaizdu. aš dar kartą pasikartosiu, kad nepretenduoju kažkokiu Hearthstone genijum būti. Ok, aš čia dabar galvoju, Tada kad... prieš audrą. Jo, bet aš iš viso galvoju, kad aš darau taip. Ach, tu blemba, koks blogas daiktas čia iškrito. Ir galvoju, kad gal užsilinsint šitą tauntą eiti į face ir žiūrėti, ką jis darys. Ar bloga mintis čia? Tiesiog, kodėl aš silinsiu, nu, visų pirma dėl to, kad išsivedęs flintongą, kad flintongą išsivedęs galėčiau remūvinti jo... galėčiau remūvinti jo elementalą. Na, jis, aišku, mums to neduos padaryti. Ok, šeštas turnas, du tretukus galime vestis. Bloodlustas, kuris kol kas mums nieko gero neduoda. Nulinės vertės, kur tu tai? Ką, turbūt, kad vedamės ir čia nieko daug neprigalvos. Jis greičiausiai aukos elementą ir šaus. Ir removins mums. Na, tiksliau, arba elementą, arba su creeperiu. Greičiausiai jis toliau valys boardą, kas mums tikrai nėra palanku. Na, kol kas atsiliekam šitoje partijoje. Tikrai taip. Klausimų prisikaupė, bet manau, kol kas pakankamai įtemptą situaciją turim, tai... Na va, kaip čia laiku jam atsakymą atėjo kiek vėliau. Bombloberis. Ai, ai, ai. Pradeda skurėt pamažu. Na, yra, reikia žvelgti pozityviai, greitai galėsim svesti Mountain Giantą. Taip, taip, tikrai taip. Ja, bet tai turbūt vienintelis dabar pliusas. Neturim jokių stebuklų, turbūt, kad čia lengvas pasirinkimas, tai yra tiesiog bandymas kamšyti bordą. Bandom kamšyti bordą. Klausia, abandon oneself, ar patys dalyvaujate? Žiūrėjot, kol Gaming HS turnyre, turbūt turi lygą Lietuvos mintyje. Jo, čia greičiausiai mintyje. Auč, čia viskas skauda. O, bent jau čia iškritom dabar, na, stebuklingai yra kartą iš tikro. Nes ir Vargenas removinas, ir šildą nuėmėm. Sunwalkerį, va, kaip jis vadinasi, Sunwalkeris. Va, bet ar tai mūsų išgelbė šioje partijoje? Drįstu truputėlį abejoti, taip, dabar kas čia? Irgi jokių turbūt kitų opcijų. Dabar klausimas, ką removinti, greičiausiai šitą bičiulį mes removinsim, kad jis ten nešaldytų ir taip toliau. Įdomu, ką jis pasirinks, turbūt, kad savo abudu šituos minionus aukos, dėl to, kad šitas turėsi sumonina dar, nereikia pamiršti. Na, mes taunto prašom šitoje vietoje, bet taunto negaunam ir vėl mūsų būdų minionai mirs. Nu, žodžiu, kol kas nieko gero mums čia nevyksta. Iš kitos pusės... Au, kaip čia viskas negerai. Tikrai taip. Iš tikrųjų, gerą magą deką susirinkęs, reikia pripažinti, kad tikrai daug, daug puikių kortų pas jį. Kokia šita partija visai nesaldainis. Jo, nu tai čia vėl turbūt irgi nedaug opcijų. Mums čia. Sakom, labas. Ir labas. Ir klausimas, ar mes dar išgyvensim kitą turą. Klausimas, ar ne per vėlai. Taip, taip, taip. Tikrai. Bet žinai, čia ar tas per vėlai, ne per vėlai, iš viso nelabai. Ho, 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 ho. Ar ir Flim Strike'as viršuje. Na, jis removina mums šitą, paliekam Molten Giant'ą mirti. Mirti nuo Sunwalker'o, taip. Ir panašu, kad čia mūsų ir baigėsi. Jo. Na, čia, nežinau, kažkoks teorinis gal, ar nėra teorinio. Deja,
Turiu, Jo, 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 turiu viskas. įtarimą, kad turime Baigėsi. konstatuoti Taip, well taip. played Well played. oponentą pagirdami. Galime tai padaryti, būkime mandagus. Tada galim išsivesti nuostabų temą. Temą, tai. Nes daugiau tokių šansų nebus. Galime išsivesti. Visai neblogai. Gražu 8-8. Ne, 7-7, atsiprašau, Frost Wolfą. Ir pabaigti šitą partiją pirmų pralaimėjimų. Deja, deja. Va, taip. Gavome kaulas. Galbūt ir buvo ten klaidelių mano, nežinau. Ebra, parašykit iš tikro. Aldas, o kaip čia tą po to galima paskaityti? Jo, jo. Nežinau. Taip, ir man tai atsakome klausimą, ar dalyvaujat į Hearthstone lygą Lietuvos. Aš asmeniškai smarkiai apleidęs, nors esu užsiregistravęs. Mano nikas yra Aristad. Aš esu užsiregistravęs, bet apleidęs dėl laiko stokos. Gaudėjau kaip tu. Aš tai savo niko nesakysiu, bet kas nori, jį gali matyti ekrano kampe. Na, nikas Quantaline mano. Nežinau, beje, kodėl visiškai random žodžiai. Tiesiog, nes kaip paspaudžiau kurtis Hearthstone akantą, tai tiesiog siūlė visokių ten tokių random, atsitrandom niko, kur būtent du sujungti žodžiai su didžiaja, tai aš nežinau, kažkodėl, kažkaip gavosi, bet nesirandominau, parašiau, jam kažką pakeičiau. Va. Dalyvauju, bet nežinau, vienas dalykas iš tikro, kad, na, nežinau, pradžioje prastai startavau ir šiaip, nes tiesiog labai pakankamai stiprų pogrupį gavau, trys legendariai pogrupėje ir pats iš tikro užleidau truputėlį Constructed žaidimus. Kažkaip sakau, kad į areną paskutiniu metu perėjau. Gerai, dar viena partija, vėl magas, ne tas pats. Nemačiau, koks vardas buvo praeito. Čia pasiliekam. 2 dropą, 3 dropą. Ir kapuojamės. Žinai ką, ką tik suvokiau čia puliu. Kad nebebus 12-0. Nebebus. Nebebus, dėja jo, šis sekmadienis lieka be 12-0. Bet 12-1, manau, irgi būtų pakankamai blogas rezultatas. Aš tik sakau, neturiu 12-1, aš turiu tos 12-2 porą kartų, bet... Gal šiandien? Ok, dabar čia įdomus momentėlis. Met ar... scientistą išsivedu. Jo, dabar klausimas, ar aš labai noriu tildyti tą met scientistą. Ir galvoju, kad gal nelabai aš noriu tildyti. Gal tegul jis turi tą savo... Gerai, čia zapomatikas, aišku, visiškai, dabar se, tuščiomis eina, tikrai taip. Lygiai taip pat, kaip ir Sun Fury Protectorius, tik tai Sun Fury Protectorius išlieka ir tai, ta, blogiausiu atveju pareikalaus priešininko dar ir šauti į jį, ar ne? Na, čia daugelio atveju, tai aš metu, tai vietoj, vėlgi, atsidūsta Jonas, girdžiu giliai Sun Fury, neišnaudojam visiškai Battle Cry Sun Fury, kur... kuris irgi nėra pats blogiausias, bet šitoje vietoje aš vėlgi žiūriu, kad aš imu Sun Fury taip kaip... Tiesiog bet kurį kitą Q-dropą ir, na, tiesiog, jeigu nėra galimybės, vis tiek reikia pradžioje tų kartų žaisti, nes svarbu turėti. Ok. Na va, ir čia dabar gavome štai tokią situaciją, kur sužaisime, turbūt, kad Earth Shocką. Dabar galvoju, na, aš tiesiog galvoju, užsilinsim šitą bičiulį, jį patraukti ir tada priešininkas, norėdamas ramųjų Sand Fury, turės... šauti jį arba paukoti savo Mad Scientistą. Beje, tai, kad Mad Scientistų nemušė jis mano bičiulio, Sun Fury Protectorio, gali reikšti ir, kad neturi jis jokio sekreto. Taip. Dekė čia irgi. Na, bet čia, jeigu neturi, tai mums, kaip sakant, ir vėliau tas visai neblogai. Klausimas, ką vestis antrą. Ir aš dabar galvoju, kad gal netgi išsivesiu aš tą temčiką. Štai vietoj. Oi. Na, gaila, iš tikrųjų. Dabar netgi atsiranda abejonė, gal tiesiog nukinim šitą. Tiesiog, tikrai taip. Ir ar frizintis ar ne? Jeigu frizintis, negerai biškutė. Štai vietoj. Gal aš čia nesifrizinu. Palieku blogą, piktą minioną ant stalo, ką darysi, bet aš jo negalėjau remuvinti niekaip. Na, nebent palikdamas užsilinsim tą bičiulį. O čia jis įdomė. Kortą išsiveda. Ok, dabar žiūrim, ką mes turim. Čia variantai 2. Ta prasme, zapint, manau, kad tikrai per mažai baisus jo prieš jo minionai, kad tai daryti. Jeigu aš kalu į Sun Fury, su Sun Fury Protectorium į jo
Snaučegeri, aš aišku užsišaldau savo protektorių, bet jis bet kokiu spelu, kerėdamas bet kokį spelą, taip pat užsimuša ir savo Tikrai taip. bičiulį. Bet jis gali, tarkim, prieš tai dar užmušti su primuštu Snaučegeriu. Zapamatika mano išleista, ar ne? Okay, mes darom taip ir sakom, mes už tai, kad tu kerėtum spelus, mes už tai gausime tada manas, arba tu tiesiog killing. Taip, nu, tai aišku dabar bėda ta, kad liekam mes, nu, vėl blogoji situacija, atiduodam bordo kontrolę, bet taip jau sukrito viskas čia. Nežinau, na, čia toks slidis situacija. Bet vat Vaidas tu pati mums siūlė daryti. Na, taip, čia kaip galima buvo tikėtis, šauna, šūvis nėra bloga naujiena, nes jis neišsives kažko didelio, iš tikrųjų visiškai nieko neišsiveda naujo iš šitame turne, tas mums yra pliusas, gerai, ir dabar turim tokią situaciją, neiškrito joks reikalingas tridropas. Na ir ką, na ir turbūt, kad reikia leisti zapamatiką aukoti. Nes tiesiog, na, reikia susigražinti mums tą board kontrolą. Jo, na tik tai klausimas, jeigu aš planavau išsimesti tą zapamatiką, tai kam aš vis dėlto savo Snapfury protektoriumi daviau per Čegerį. Jam. Ok, čia Spider tankas. Čegeris miršta. Taip. Pasilieka jis. Greitų sprendimų šį kartą priėmė oponentą. Ja, ir tai tikrai viskas gerai. Na va, čia dviejų bloodlustų dėka bėda. Iš tikrųjų, žiūrėk, na, ranka tai mūsų nestebuklinga, sakykime, taip. Šio gyvenimo momentu ir aš netgi galvoju apie vieno hekso panaudojimą ant jo Spider tanko, nes sumažinti potencialią žalą. Vienas dalykas, kad sumažinti potencialią žalą, kitas dalykas, kad mes tiesiog nelabai turim ką žaisti šiuo metu. Tikrai taip. Čia tame bėda, tai yra vėlgi to temas. Na, nelabai turim ką žaisti, tai čia švelniai pasakyta. Ne, tai mes galim ten žaisti kokį nors Dark Iron Dwarfą ir taip toliau, bet na, vis dėlto norisi išnaudoti. Taip, tikėtis, kad jis paliks, na ir pavyzdžiui, bent jau tą zapą remūvinsim su Dark Ironu kitom turne. Ne? Ok. O čia bus antras zapas. Nors tie, kas žaidžia daug arenų, sako, kad patronas arenoje nėra labai. Jo. Tai be abejo, tai patronas yra tiesiog kombinė korta per daug, bet na, tai nėra, ji nėra naudinga dėl to, kad jį remūvina greitai, ne dėl to, kad jeigu magui paliksi, tiesiog jeigu jis gyvena, tai tada iš karto eina fireballas ir tu turi du patronus. Jo, fireblastas. Na ir ta prasme, ir tai yra iki begalybės. Šitas reikalas, dėl to mums reikia remūvinti, bet bėda, kad mes vėl neturim ko žaisti greta. Ir ką, turbūt, kad leidžiu aš dar Karan Dwarfą, kuris du turnus turės kapuoti, nu, nežinau, palauk. Jo, nu, nes nėra kitų variantų. Ach, velnės, kaip čia viskas negerai. Nepalankiai, kad kapuoti. Duodam pabūt labai tvirtas broli, trumpam. Jo, čia tiesiog truputėlį užsikišo ranką visokiais aukštom kortom ir nieko negalėjom padaryti, kai priešininkas būtent tuos nedidelius pakankamai minionus turėjo. Tikrai mums counterių irgi reikėjo daug nedidelių minionų stalo. Ok, čia jis remūvins. Dar penkis manus pasilikdamas. Aš visą laiką džiaugiuosi, kad ir nušauna ten kažką su tuo savo farblastu, bet tai reiškia, kad man neteina labai didelis dėdė. Bet atėjo du mažesni. Tarp kurių ir Snaučegeris. Čia dabar pagrindinis klaustukas yra ar vestis Gurubashi? Ne, tai Gurubashis tai be kalbų tiesiog nėra alternatyvų, nemesigi Warlordo nuogo.
Grubačius be kalbų, aišku, kad jį greičiausiai su Snaučiageriu kals. Va, tai ar vesti darau alfa tam, kad tarkim, na, turėtų prieš tai kaip sugalvoti, kaip removinti dar Wolfą prieš muždamas, kitaip Snaučiageris mirs. Ar vis dėlto vesti to temą, ir aš renkuosi to temą šitoje vietoje dėl to, kad, na, vienas dalykas, mes turim du bloodlustus, čia nereikia pamiršti, kitas dalykas, mes turim ir tą patį Warlordą, tai tarkim, šitam turnė tiesiog Warlordas negalėjo sužaisti niekaip, kitam turnė, net jeigu jis išvalytų bordą visiškai, greičiausiai Warlordas jau galėtų sužaisti, greta prie Darulf Alpha ir prie to temo. Čia piktai, labai piktai sužaidė oponentas. Jo, oponentas išleido daug, daug mažiukų minionų. Ir pasiėmė juos visus papildomai į savo rankas. Ir dar vieną taundą pasidarė. Ir pasidarė dar vieną. Wow, na, tai čia taip, panašu, kad čia batukai jai pareina. Dar vieną varlė, tarp kitko, liko pasirankose. Mhm. Ir visų likusių taip pat po vieną kopiją. A ne? Taip. Okei, okay, šitą net ir pažiūrėjau. Jo, ekom, medyv. Jo, na tai čia galima turbūt sveikinti, greitai bus ta priešininka, bet, na, pabandom. Pasikapo truputėlį, kapojimasis vyksta, žinoma, kad štai taip. Vienas. Taip, dabar klausimas, kuriai pusiai. Čia. Du, jo. Du. Ir trys. Na ir jam nori, nenori, jau dabar reikia truputėlį bandyti kažką removinti, kažką pafrizinti, pažiūrėsime, ką jis sugalvos taip oi. Na, aišku, jeigu jis to nedarys, labai nepyksime. Tarp kitko, šitoje vietoje visai gerai, kad iškrito būtent tas totemas. Ar ne? Ai, ne, čia nesvarbu. Ne, galėjo ir kitas. Piginasi dar savo kerus. Na, čia nepikta labai. Na, bet aišku, dabar toj gausim flimstraiką kokią nors ir nelabai džiaugins. Taip. O, žiūrėk. Arba pavyzdžiui. Net aš tai sakau flimstraiką. Jo. Gražiai, čia jam sukrito viskas. Taip, ir dabar dar šausys į Frostwolfą greičiausiai. Tikrai taip. Ar ne? Arba... Ne, jis turi... Frostboltas. Ir ką darys, jis palieka Frostwolfą. Ai, ne. Ai, jis žmūlį, kad buvo patisingai. Jo, čia gražiai. Taip. Nes atitaškė panašu, kad mus. Na ir gražiai prasidėjus arena jau pasiekė pavojingą ribą. Jo, virsta po truputį košmaru. Taip, palauk, viskas, jis turi little turbūt, ar ne? Jo, ta prasme, jo, tiesiog jis turi little. Nepriklausomai nuo nieko, galime sveikinti priešininką. Su pergale. Tikrai taip. Na ir sakyt, kad iš 3-0 labai geras nuotaikos, dabar yra 3-3, 3-2, atsiprašau, du kartus gavus į kaulus nuo mago. Na ir ką čia jis dar parodė rodiklytę, kad dar galiu aš čia labai gerai, gerom kainom įsitreidinti. O, sutriuškinamas fireballas šį kartą. Du manas. Jau antrasis mūsų žiūrovas klausė rankų, tai Gaudrius pradžioje minėjo, turbūt žiūrite ne nuo pradžios. Tai mano šiuo metu ten koks 19 ar 21, kiek ten buvo šio mėnesio pradžioje? jo, 20 dažniausiai. Bet kažkaip, nežinau, kažkaip keistai buvo. Tai vat, tai rankų kol kas negalime pasigirti nei vienas ir tam priežastis labai paprastas, Gaudrius šiuo metu žaidžia daug arenų. O aš kovas dėl rankų pradėsiu jau nuo rytojaus, nes dar vieną savaitinę Call Gaming Twitch kanalo rubriką bus pirmadieniniai ranai su rinktiniais dekais, kurios dekos man padės atsirinkti vat Guntano, kuris čia kaip tik rašo, Ignas Visgirda. Ir kiekvieną pirmadienį bandysiu siekti maksimalaus ranko, išbandydamas vis naujos kortų kalades. Tuo metu aš greitai vis dėlto, kad neužsitemtų viskas, praskipinau pasirinkimą kortų, tam buvo pora didelių kortų ir heksą aš taip pat lengvą ranką išmečiau. Nėr čia ko. Ok, žaidžiam prie šamano, žaidžiam su koinu. Va, o dėl rankų aš kažkada ketvirtą ranką turėjau, bet labai trumpai prisipažinsiu. Jo, ir tada tuo metu buvau nusteikęs ten graužti tą ranką, siekti legendarį.
Bet nepavyko. Na dabar už pauzę transliaciją nepykit, priešininkas miega, gal gausim dovanų, tikrai būna kartais arenoje, būna. tai labai malonu. Ta prasme, aišku, nesportiška, turbūt taip sakyti, taip toliau, norisi guldyti priešininkus ant penčių, bet arenoje, na, ta kiekviena pergalė tikrai daug lemia, ne, neturėsime. Ok, šitoje vietoje aš vėlgi taip žaidžiu savo klasikinį variantą. Aišku, daug turi priešininkas spelų, su kuriais remuvinti gali jį, bet daugelis tų spelų yra overloadiniai. Na ir tada tiesiog stabdosi jo vystimasis. Tai šitoje vietoje lengvas pasirinkimas. Dabar antrų turnų leisiu nesant turi protektorių. Jeigu, na, ta prasme, nebus kažkokio pasikeitimo, o nu vis inžinierių su nedidelė minimalia svajonė, kad gal netyčia pavyks navais inžinierių užsitauntinti dar vėliau ir išsaugoti zapamatiką. Na, bet aišku, kad taip nebus. Zapamatikas mirs, bet jis prieš tai padarys šešis žalos į veidą. Su tikrai taip. Ok, dabar klausimas iš tikro tarp navais inžinieriaus ir Vargeno netgi visai iškilęs, ne, palauk. Ką man čia tas Vargenas? Čia iš tikrųjų visos trys kortos jos gali būti sužaistos, tai turbūt, kad St. Fury. Na, aš tiesiog galvoju kvordu. O, kad tu blin, vos nenuslydo mausias. Visai nesinorėjo. Misklikint. Jo, misklikint toj situacijai. Čia nėra jokių svarstymų mušti minioną, nes jis tiesiog 100% removins. Klausimas, ar įsivedinėti Vargeną. Ne, aš vis dėlto veduosi navais inžinierių dėl paprasto dalyko, dėl mano karvo. Na, aš tai dar vienas pavykęs. Jo, kodėl visai gerai čia. Aišku, neaišku, kada mes jį panaudosim, bet va, pavyzdžiui, dabar jis džiugovė turbūt širdį, galvodamas, kad tas jo zapamatikas suveiks. Bet nesuveiks. Dabar klausimas tik tai kaip nesuveiks. Ar aš noriu... Turbūt, kad aš noriu padaryti štai taip. Aš dedu čia vargeniuką ir duodu tanto, kad jis pradėtų kliūti, kad jis negalėtų įkalti tų šešių damage'o. Jis įdės man tris damage'ą. Tris, taip tikrai gausim. Jo, bet na, tiesiog. Man visai patinka perspektyva kitą turną įsimesti, tarkim, Flintongą, o gal dar ir palaukti su Flintongu. Dėl 3 damage į face aš čia šitoje vietoje nenumirsiu, o Vargenas tiesiog jį patrauks bet kuriu atveju. Ir 3 damage į face, ne 6 damage į face, mano nuomonė, šitoje vietoje. Didelis skirtumas vis tiek. Lietas ir pablito. Neskuba priimti sprendimų, neskuba žaisti. Žiūriu, ką Fontana komentavo apie magą. Čia, šis beprotis, blazina viską vėliau prie dar Frostbolt Cherry on top. Ja, na, piktas ten ta priešininko dėkas buvo. Panašu, kad dabartiniam mūsų oponentui mes galvos skausmą sukeliam, nes praeitą partiją aš nekartą ten iki virvutės vidurio turnus darydavau. Dabar štai tokioje situacijoje ir oponentas atsidūręs. Nu, norisi jam, norisi padaryti daug žalos, kažką, bet ir turbūt nesigauna suskaičiuoti, tikėkime, kad nesigaus. Ok, čia įdomu, Deflordas. Ok, ir dabar, ar mes removinam? O, taip, dabar klausimas, ar mes norime... Kodėl? Labai neblogai, ta prasme, nebloga kurta. Jo, bet klausimas, ar mes norime... ta prasme, mes galime jį užmušti, bet tada mes jo zapamatiko neužmušime, ar ne? Ok, tai mes, jeigu mes darom keksą, mes daugiau mums niekas prie jo, aišku, netelpa, bet tai nėra labai baisu. Pasimkit randomą siūlo Fontana. Ha, Fontana siūlo randomą, bet Fontana, bėda, kad lieka zapamatikas mums įveidę su daug damage'o, kur ir dar zapamatikas nemokamai mūsų flametongą nukilins. Na, nepatinka man tas variantas. Tas zapamatikas kilina flametongą, duoda veido, mes gaunam randomą iš deko, kur daug yra kortų su Battlecry'ais. Battlecry'ais, taip. Vis dėlto aš šitoje vietoje darau taip. Ačiū, aišku, už patarimą, Fontana, bet kažkaip, nežinau. Šitą čia aš manau, kad klaida ką tik suskubėjai, nes galėjai su Vargenu kalti į nosį ir vis tiek jis su zapamatiku būtų keitęs į tavo tauntą atidaryti Vargenu. Kodėl?
Nes Vargenas atsidaro iš Telfo, išlenda ir jis buvo paspankintas. Jo, jo, jo. Suskubėjai. Jo, suskubėjau. Visą vakarą vaizdamas lietai. Čia ne dėl to, dėl to, kad, žinai, virvutė jau vietoje ir užskubėjau. Ok. Na, čia turbūt nėra didelių dilemų. Gaila, kad mums čia mano karvas neužsipildo gražiai, bet ką darysi. Jo, čia iš tikrųjų skaudi klaida visai. Skaudi klaida. Skaudi visai klaida, nors aišku. Nors... Belieka tikėtis, bet jinai netaps lengviau. O, iš kitos pusės gali, gali dabar sakyti, kad tai skaudi klaida, o būtumėm taip sužaidę, jis būtų ramuvinęs, ko nors tą, žinai, vargeną ir tada sakytumėm, kad nu, tikrai, kas būtų, jeigu būtų. Jo, jo, bet, nu, ta prasme, žinai, vieną gyvybės vis dėlto nesunku pakankamai rasti. Taip, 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 tikrai taip. Ryšą kažkokį tokį vienam gyvybės. Na ir beje, įdomu, Jonai, aš kadangi į Hart Areną vis dar vadas statistika, tai turbūt taip neatkreipi dėmesio žaisdamas visą laiką, bet iš tikrųjų dabar penkta iš eilės partija, kai gaunam koiną. Pradėjom būtent su pirmi. Tikrai taip, jojom. O tada penkios partijos su koinu. Ok, čia dabar visai įdomu. Įdomus bordas pas oponentą po šio turno. Ir aš dabar bandau pasižiūrėti. Na vėl, ha, mano karvas mums čia nesigauna. Gerai, ne, čia turbūt vis dėlto nėra ką galvoti, čia flimtongų jau laikas ir tikimės, kad tarsi jam reikės ryšio, kad remuvinti. Tada čia numušam ir pasižiūrim, ką jis turi. Nu, tarsi, kas iškrenta. Labai, labai. Įdomiai čia iškrito šitą vietą. Bet gal aš jį ir paliksiu šalia. Tai ta prasme, dabar klausimas tik tai, ar removinti to temą jam, ar mušti veidą ir aš toj vietoj turbūt renkuosi removinti to temą. To temą, taip, dėl visokių boosterių. Taip, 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 na, dėl tų priežasčių, apie kurias kalbėjom anksčiau. Tai taip. Ja. Ir dar galim patys išsimesti savo. O, labai fantastika. Labai gerai. Ir dabar kaip gražiai Bloodlustas rankai atrodo šitoj vietai. Dėl to aš ir mėgstu Bloodlustas su šamanu žaisdamas. Iš tikrųjų. Tikrai taip. Dabar meldžiamės, kad nebūtų ten kažkokių didelių remūvų. Na čia aišku gaila, bet... Taip, tai mes gali būti, kad Lidl būtumėm. Turbūt Lidl būtumėm turėję. Dabar Lidl nebeturime. Jeigu pamatė, kas būtų vykęs. Dabar Lidl nebeturim, bet turėsim vis tiek visai neblogai. Na, tik tai klausimas dar ką, čia reikia pasižiūrėti. Ok. Taip, tai 12 plus 6 yra 18. Užsimeta dabar Bloodlustą, jeigu jis nieko nepadaro daugiau, o nežinau, ką iš čia dar stebuklą. Na, panašu, kad dar kažką varto kortytės. Pažiūrėsim, bet dabar nominaliai galime padaryti nei daug, nei mažai, o 18 žalos jam, tarkim, veidą, ar ne, ir palikti su 3. Bet bėda, kad board kontrolas tokiu atveju jo pusėje. O, ir dar atsigydė truputėlį. Aš manau, kad dvejonė. Ne, čia vienintelis man klausimas, ar tiesiog, ar viską duoti jam per veidą, ar vis dėlto remūvinti štai šitą bičiulį. Su paukojant laitelą, kuris mums nėra čia labai svarbu šiuo atveju. Nu, tausia, mūsų gyvybės statusas ir taip neblogas. O jeigu mes šaunam į jį 3 ir numušam laitvelą, tada pasiliekam dar kitam turnui variantą pabaigti viską. Galimas ir toks variantas. Ok, tai palauk. Pirmiausiai dodam laitvelą, tada su šituo dodam į veidą, tada į tarpą įkišam šitą, kad jis negalėtų užsidėjęs jėgos susidaužyti savo, susisprogninti savo kiaušinio. O tokį turnas, nežinau, man atrodo, kad visai neblogas galutinis variantas gavosi sumastytas. Įdomu jūsų nuomonės. Polietilenas panašu, kad pritarė. Na, kaip, Bloodlust Face, sako polietilenas. Sako, kad neturi šamanas boosterių. Kodėl neturi? Turi, turi, būna. Pilna visokiausių boosterių. Ok, čia pareina Jeksas, bet, net, nežinau, neverkiu aš labai. Unboundas ir panašu, kad mes laimėjom. Jeigu čia ne tantas. Ok.
Mes turbūt, kad vis tiek laimim, ar ne? Ne, na čia nesvarbu, iš tikro, šitoj vietoj. Gerai. Taip, mes removinsim tauntą, tai reiškia 9, plus taip, čia jau yra viskas. Jokinga, aišku, būtų, jeigu dabar pasirodytų, kad apsiskaičiavau. Bet man atrodo, kad ne. Lygiai kiek reikia. Įvyko šį kartą tai. Lygiai taip. Na ir pataisom truputėlį savo situaciją. 4-2 dabar yra. Taip, mes vis dar tai, kaip čia pavadinti tą maudą. Berserkerio maudą. Berserkerio. Vienas smūgis ir mums šakės. Nu, būtų gaila, jeigu labai greitai pasibaigtų ta arena, bet aišku, mes čia laiko prasme tai... Laiko prasme labai greitai yra labai... Ja. Bet viską tam buvo. Ganėtinai netikslus. Mhm. Jo, bet mano paskutiniu metu vidurkis arenas apie 6 pergalės buvo. Ten... Nesinorėtų susigadinti, suprantama. Ne, nu tai čia, žinai, suprantu, kad apstrykas 6 pergalės arena yra daug, bet nu, paskutiniu 11 netgi pergalių buvo, ten 5... 9 kažkas. Na ir ką, mes čia turim. Ok, dabar klausimas. Taip, aš Erfeną linkęs pabandyti padėti Kaladį dėl to, kad nenoriu jo savybės paukoti. Iš tiesų yra Erfšoką netgi kartais galima ir jį paleisti, bet negali žinoti. Hunteris yra... Įtimas pavykė šį kartą? Nu, padorus. Nėra idealu. Idealu, kai tos kortos... Realiai dėlu, kai tu turi ką sužaisti pradžioj, pirmuose turnuose ramiai. Ok, mes čia turėsim ką sužaisti, tik tai klausimas, kiek mums iš to naudos pavyks išspausti. Beje, po 5 iš eilės partijų su koinu, dabar žaidžiam 2. Ok, na, išsivedė jis kiaušiuką. Na ir klausimas. Ne, nu bet ką, rizikuoju, nu ką čia, jau, rizikuoju, čia galima buvo silencinti jo kiaušą, padaryti jį beverčiu. Ok, jis čia naudoja šitą, removina mūsų zapamatiką, ką darysim, mes, kaip sakant, nusiteikę, pasiruošę buvom tokiems reikalams. Ir dabar klausimas tik tai, ar totemčiką išsivesti. Ir usairinsinti jo bičiulį, ar išsivesti šuniuką. Ir aš renkuosi šitoje vietoje totemčiką dėl daug priežasčių. Visų pirma, tai dėl to, kad tiesiog gerai generuoti daug minionų. Turint porą blastų, turint Frostwolf Warlordą, dekę. Kitas dalykas, kad visada maloniau vestis šuniuką, dar vulfą, jau tada, kai tiesiog jis duoda iš karto momentinio. Ant stalo. Jo, jis čia dabar removins mūsų to temą, bet turbūt, kad vis tiek mums reikia griebti. Reikia mums griebti šito stalo kontrolę. Duodu į veidą, nes nematau tikslo removint jo tą kiaušiuką. Kai jis užima vietą. Na, tai užima vietą čia nekalu, čia, žinai, bet realiai Hunteris neturi jokių ten spelų, kurie duoda daug labai damage ir taip toliau. Na, toks, prie atakos prie minionams. Ok, kas dabar? Įdomi situacija, iš tikrųjų, jo, įdomi situacija. Stojo pauzė, kad... Jo, aš tiesiog žiūriu ir ką žaisti, ir ką removinti, galvoju, ir galvoju, kad turbūt reikia removinti Mad Scientist, dėl to, kad na, po to daug minion ant stalo ir man labai skaudės. Hunteris dažniausiai yra išsitraukęs kažkokių sekretukų. Ir tie sekretukai yra pakankamai skaudus. Iš kitos pusės, tai kad... Taip, nu blamba. Dar yra variantas removinti ekolitą, bet ne, čia ekolitas būdėsi bet kuriuo atveju. Ok. Ir vedam dar vieną ir tikimės, kad čia bus tas kur 4 žalos. Ne, gaila, kad ne tas. Labiausiai šitoje vietoje mums blogiausias variantas būtų šitas trapas.
Trapas, okay. Čia irgi jam visai gerai. Ojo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 j
Taip, abudu sukūriau visą esmę minionų savybėse, o savybės, aišku, iš šrederių neveikia ir dar lengvai remūvinami, ką jis sėkmingai ir darys. Pristraukiam milijoną kortų Hunteris. Tikrai taip. Tas, aišku, nenuteikia per daug gerai. Okay. Guntardas, kaip pavadino polietilenas, ką tik. Čia Hunter ir Retard viename, ar kaip. Taip. Gerai, klausimas, ką daryti toliau. Žiūrėk, blamba, čia biški vargelė. Nu ką, nu, panašu, kad tenka pakeisti savo... Vėlgi galima paieškoti snaipo, išsivedant... Okay, teisingai, čia jis vis tiek bus žaidžiamas inžinierius, tai čia reikia. Nėra snaipos. O ką mums snaipos? Ne, jau šrederis ėjo, kai stovėjo, tai negalėjo būti snaipos, bet tiesiog, žinai, žiūrėjau. Taip, tai čia tiesiog neturim jokių kitų opcijų, kaip o taip pasužaisti, na, ką, nu, turbūt remuins stabilių, kad mums daug šansų, bet... Nebūtinai, jeigu tam pasigūlė fire trapas, tam labai yra prasmės naudoti spelus. Ką pavadini fire trapas? Fire trapas yra fire trapas. Ne, tai aš apie tokį remuvą ir kalbu, žinai, bet... Okei, okay. Na įdomu. Gerai, aišku, kad mes negalim sau leisti vesti nieko ant stalo. Pirmiausiai, pirmas žiūrėjimas, ar ten nėra šito freezing trapo. Taip, ir freezing trapas atvažiuoja. Taip, pasidaro labai brangus kortos pirkimas, šviesiai ateičiai. Na, dabar žiūrim, ką mes čia galim išsivesti. Variantai du turbūt, bet aš tai linkstu link Gurubašio turbūt. Kad... Gurubašio ir Vargino. Ir Vargino ar ir Totemo. Čia toks klausimas. Gal net ir Totemo, nes kitam turne prilips prie... Ravenholto tas organas labai gražiai, o dabar Totemas irgi turės šitą... Matai, dar gali nušauti kitas bičiulis. Taip, ir čia mušam, o klausimas, ar mušam su šitą mušam. Taip, viską mušam. Ok, čia mums visai patinka šitas reikalas, kas įvyko. Tikrai taip. Aišku, gaila, kad healing Totemą. Nėra, galbūt čia buvo protinga kitaip truputėlį sužaisti. Na, okei, okay, nebesvarbu. Nes vis tiek būtų įvykę tai, kas įvyko. Baigėsi. Taip, jis čia žaidžia taip, kontroliuoja bordą, bet, na, nieko labai piktų dar ant to bordo pas jį nėra. Okei, okay, dabar klausimas galbūt išvesti krūvelę mažų minienų, ar vis dėlto vesti didelį asasiną ir vargeną. Bet aišku, kad čia prarasčiau farsierio savybę. Okay, vis dėlto žaidžiam taip ir tikimės, kad nenušaus vargeno. Turbūt, kad... Vargenas numirė dėja. Ką darysim? Nežinau, čia vėl nuomonė visų žiūrovų dėl būtent šito sprendimo, ar čia reikėjo kažkaip kitaip žaisti. Ir nemaloniai linksta viskas šitoje partijoje. Geras jam turnas, labai gražiai sulipo, kągi. Negi į serą šitoj vietoj? Turbūt, kad į serą dėl to, kad... Onyxija? Aš nežinau, kodėl aš ją antrą kartą į serą vadinu. Onyxija dėl to, kad turim tą flamethongą. Daug vietos ant stalo. Ir galima bus labai gražiai daug ką remūvinti tiesiog. Aišku, gaila, kad... Ta prasme, galėjo... Į vieną pusę. Kuo daugiau visų vienoje pusėje, to mums geriau. Taip tai būtų. Och, tu velnės, kaip čia viskas. Įvyko.
Negi Lytel turi? Ne, bet palauk, 11, jis 13, jau įdėjo. Skaudžiai, va tokie jokeliai skaudžiai čia. Ar viską teisinga Ramuvino. O, išmetė Silence'ą ir ką? Žudo mano Onyx'ą. Žudo mano Onyx'ą. Taip, na gerai, bent tai, kad... Visiškai išsivalė. Jo, bet mes removinsim jo du pikčiausius... Ne, ne du pikčiausius minionus, mes removinsim. Klausimas, ar removint Demolisherį ir... Štai šitą Spellbreakerį, mičiulį. Ar... Gerai. Čia nėra klaustukų tiesiog šitoje vietoje, vis tiek. Ir dabar klausimas, ar su Farsieriu pasigydyti ir išleisti Warlordą, ar išleisti Akolitą ir išleisti Warlordą. Ir aš linkstu Akolitą, nes galvoju, kad gali... Po to atsirasti kažkokią pagundą dar ir Warlordą pagilinti galbūt kažkur. Dar variantas, aišku, ne, bet čia blogas variantas. Blogas variantas, ja. Taip. Bėgdamas žygiams už akių. Ja, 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 ja. Ir dabar klausimas, ką daryt, ką daryt. Skaudžiai, bet aš vis dėlto darau taip. Dėl dar priežasties, kad neturi kaip jis gražiai removinti Flametongą, turės su dviem minionais mušti jį. Na ir čia dabar esminis iš tikrųjų jo turnas, kokios tos dvi kortos jo rankoje. Tikrai taip. Ta prasme, jeigu jam čia gerai viskas, tai tada mums šakas. Labai negera nuskambėjo tas roleplay patyrimas. Ai, nu bet aišku, čia yra momentelis, kad tiesiog... Tikrai. Ai, va. Kill viskas. Commandas. Kill Commandas ir štai tokia ta mūsų arena. Well played! Ja, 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 well played. Šaunuolis priešininkas. Gražiai čia. Svarta, na, galėjau atsigilinti. Galėjai. Būtų, bet na, nedaug tai pakeisti, aišku. Žinojau, žinojau, kaip sako. Taip, taip. Interneto pokso klasė, kągi sveikinu, rezultatas iš tikrųjų nėra blogas, 4-3. E, pliusinis, bent jau tokia pagoda. Visada norisi minusų, geriau. Nėra, ja, bet... Deja, per pirmą pačią transliaciją tikslo 12-0 pasiekti nepavyko, bandysim kitą sekmadienį. Na, aš neturėjau tokio tikslo. Su naujus svečiu. Bet šiandien liko saldainis, kviečiame dar neskubėti atsijungti, nes dabar bus... Gimtadienis iš esmės, ja. Kur va peko, kurios įsipakuos galbūt. Taip, pirmiausiai, žiūrim, ką čia įsitraukiam. Trys dėžutės. Trys dėžutės. Griebėm iš karto jauti iš ragų, na, gaunam kortelę, tai yra visada blogai. Blogiausias galimas variantas tai ištraukti paprastą kortelę, ar ne. Ir 60 auksiuko prie to paties, bet na ką, dovanota markliui į dantis nežiūri. Ką gavom, tą gavom. Buvo smagu, polietilenas rašo, mums irgi. Dar kartą raginu neskubėti atsijungti. Ja, neskubėkit tikrai atsijungti, va. Mato tą skaičiuką 19. Ir ką, važiuojam turbūt, kad. Tikrai taip, 19 okay. Pekų klasikinis. Mhm. Čia šitas pekas yra ne iš šitos, ne iš brolo, o iš questo. Stebėti beje, klausyk draugą. Šitą. Bet turbūt nekankinam žiūrovų. Dar būtų galima dar vieną peką susiorganizuoti turbūt už questą, ar ne? Ai ne, questas neduoda peką. Taip, tikrai taip. Ok, pirmiausia, tai darom šitą už draugo stebėjimą. Ir žiūrim, ką turim. Klausyk, gal kažkur komandom statistiką pavesti? Vienas rėras, jo, kuklus. Davai, sekundėlę, tiesiog pasiimam greitai kažkokį popieriaus lapelį ir tiesiog rėrus. Rėrus ir aukštesnės kokybės ja. Kortas. Pasižiūrėsim, kas gausius. Ja, taip, taip. Pirmas pekas, vienas rare, ne? Rare, epic ir legendary, ne? Yra. Taip. Ok.
Na ir šiaip čia nieko stebuklingo, aš tai tikrai nežinau, ko man ten reikia, žinai, dar kažkas senokai konstruktyvi, nežinau. Legendurių, visada reikia legendurių. Ja, ne, aš turiu, jo, bet aš turiu, kad ten paprastas jie. Ok, čia malonu, kad ne paskutinis, bet ne vienintelis. Antras dekas yra vienas lygiai rare. Taip pat. Vienas rare. Ir irgi nieko labai stebuklingo. Ai, dar golden beje reikėtų. Galima jo, žymėti. Golden, nu, bet... pasižymėti irgi galima. Tai ok, štai golden ir Golden Rare'as ir... Jo, Golden Rare'as. Kaip čia dabar? Taip, pasižymėsiu aš jį ir bendrą. Golden. Ok. Light of Naru. Fainą kartą. Taip, gerai, kartai žaidžia. Labai gerai kartą. Bet kol kas negalima. Nėra ko labai džiaugtis kol kas dar. Jei, žiūrim toliau. Vėl kuklus. Jo, visiškai kuklus. Muster for Battle. Vienintelis rėras, vienintelį reto kortą. Taip, 15. Na, ne 15, be abejo, ketvirtas, ne, pakas. Minimum vienas rėras jau yra. Tai vienas rėras visada būna. Taip. Tiesiog buvo šansas antram galbūt, bet... Vėl dėja, bet ketvirtas tas pekas, na, visiškai tas primityviausias, ar ne? Nu, negi, tai neįdomi. Oba! Štai jis pirmasis. Kas. Gazliovas ateina čia. Ko iškota? Aišku, gaila, ne tas legendaris, apie kuris vajoriai. Ir aš turbūt, kad... Kita vertus dar 13 pekų. Jo, tai dar yra pekų, bet, na, tiesiog, čia gal ir statistiškai, vat, įdomu, kad... Štai ir tas legendaris atėjo. Kol kas buvo, kad kiekvienam pekė po vieną kažką, nebuvo dar ir tokių stebuklingų pekų, kad dvi kortos nekoman būtų. Gazliovas, na, ką, pažiūrėsim. Gal ir geresnių pavyks ištraukti legendą. Sproksta pekutis. Epikas, rėras. Ir toks ir buvo šį kartą. Kokhameris. Kokhameris gera korta, iš tikrųjų, arenoje kokia jį puikiai žino, va, ta prasme, čia tai paladinui nuostabi korta arenai. Tikrai taip. Vitali, tu to temas vireriukas. Tarp kitko, nežinau, įdomu, ar Kokhamerį turėjau, galima bus trumpai pasižiūrėti. Jeigu ne, tai visai geras epikas. Ok, toliau. Turim rėrą. Ir dar vienas epikas. Epikas Krašas. Ir Goblinas Last Mage'as. Ok, tai kol kas. Po 7 pekų turime 6 rėrus. Iš kurių vienas auksinis, 2 epikus ir vieną legendą. Ir vieną auksinę kortą. Nu tai čia tas rėras. Dar vienas pekas. Ir dar vienas rėras. Jo, čia. Nuobodybė, jokių stebuklų neįvyko. Siege Engine'as. Nu, čia va, paprasta auksinuką ištraukam prie to paties, tai šiek tiek dulkio. Negaliu sakyti, kad man jų labai trūksta šiuo metu, bet vis tiek gerai. Bet niekada dulkių man nebus per daug. Niekada dulkių. Perfrazuojant klasiką lietuvių. Ja, arba kaip kitas klasikas ten dainavo, kad koks ten dulkės dulkėtos. Mes šiuk esam tik dulkės dulkėtos. Ja. Taip, tai buvo ir tokia daina. Buvo ir taip. Ok. Gerai, tai čia vienas rėras ir čia vienas auksinis draugas. Jis taigi pasižymėta. Važiuojam toliau. Na, dar vienas nuobodus. Stekas. Su dviem šitas... netgi vienodom kortom. Na, tai čia tai jokio skirtumo visiškai kokie tie komanai, ta prasme. Daugelis jau pas mane užsipildė. Kai daug areno žaidi, tai tikrai taip. Tų pekų netrūksta. Tai vėl. Opa. Epikas. Nu va, sabotažas iškrito. Ir iškrito. King of Beast rėras, ne?
Taip. Dar 7 pekai. Gazliovas čia tas lenkas, kuris dalis supirkinė. Taip, taip, būtent. Guntaną, mes praeitą, trečiadienį kalbėjome su Guntaną čia apie, kai aš pristatinėjau savaitės Braulą, apie pekus, koks yra svajonių pekas, tai Guntaną minėjo, kad jo svajonių pekas yra 4 vyskupai. Aš žinot, ne, bet aš tai esu patraukęs Legendary, Golden Legendary po Arena Rano 2-3, nekokios nuotaikos ištraukiau Golden Legendary, kurį jau turėjau, tarp kitko. Tai tiesiog, sakėjau, ištraukiau bet kurį reikiamą Legendary iš 1610. Ir iš tikrųjų du kartus esu auksinius Legendarius ištraukęs iš pekų. Visai gerai. Ir beje, tas buvo dar tais laikais, kai žaisdavau daug rankų. Tai tuo metu labai. Okay. Dar vienas goldenas. Ir jis yra rėras goldenas. Taip, taip. Čia atlieku visokius magiškus žymėjimus pas save. Žymėjimui, taip. Va, bet, na, okei. Okay. 5 pekai belieka ir jo. Labai norėtųsi pasibandyti. Nu, dar bent vieną. Taip, taip, nu, kažkaip iš 19, su 2 legendary norisi. Štai. Malganis. Mano mylimasis. Labai geras ledžiai. Nu, gali... Labai gera korta. Dar ir po to atsiranda reriukas vienas šitam dėke, bet tas jau netiek svarbu. Nublanksta. Nublanksta. Malganis yra, ką žinau, mano varloko deko pažyba. Taip reikia sakyti. Aš manau, kad visų varloko deko pastatytas, kuriuose jis yra, jis pažyba. Daug galvos skausimos suteikiantis priešininkams. Matėme, kad copycatsų mums... Džiaugiasi sėkme, Gaudriaus. Ne, taip jau būna su tais pekais. Būtų linksma trečias. Būtų trečias, dabar ant paskutinio peko, kad ir... Čia dar pora... Rėrų. Jo, mechiukai. Kartu jie gražiai žaistų, jeigu galėtų būti kartu. Jeigu galėtų būti kartu. Mechberketas ir Iron Sensejus. Va. Ok, na kas, 3 dekiukai. 3 pekai dalykom. Dekiukai. Vieras. Ir viskas. Skriudžiankas flankeris. Alakurba. Prieš paskutinę pakuotę, boosteris. Su vienu rėru, kukli. Medar Bomberis, beje, nebuvo mūsų arenoje, bet šiaip visiems arenos, kas žaidžia. Tai tikrai imkite visus draugus, taip, kurie daro random damage'us. Labai vertingos arenoje, tai daug vertės. Daug vertės. Ir paskutinis šansas pamatyti trečią legendary. Nežinai, kokiu ten, nežinau, vudu, spelu, kokiu nors čiantu, dar kažko. Nesu prietaringas, tai atneša nelaimės. Kokią įrestą, ką tai dar net? Jojo, pentagramą išpaišyti. O. Ir dėja, kuklus paskutinis pekas. Gavom Shadow Boxerį. Tai va, taip 19 pekų buvo išgliaudyta. Ok, statistika. Kol Godrius suskaičiuo statistiką, aš priminsiu, kad sekantis streamas, sekantį transliaciją Call Gaming Twitch kanale jau rytoj, 19 valandą, aš supažininčiu su įdomiausiais ir naujausiais ir perspektyviausiais dekais ir bandysiu kiek įmanoma toliau nukeliauti Ranked Play'e. Smulkiau apie tai skaitykite jau rytoj, 12 valandą bus apie tai paleistas išsamus pristatymas Call Gaming Facebook puslapyje. Ir kviečiu nepamiršti, kad rytoj, kaip jau minėjau, jau 19 valandą darysim raną dėl ranko, o ateinantį trečiadienį, antroji transliacija susipažįstant su savaitės braulu, taip pat apie 19 valandą pradžioje prieš 7, gal pusės 7 panašiai, taip kaip tik tai atidarys braulą, kaip tik turėsime galimybę susipažinti su naujai užduotimis savaitės, iš karto startuos transliacija, kurioje vėlgi aš, Jonas. Ir kągi, kokia statistika, Gaudriu? Statistika, iš 19 pekų, tai visai pavyko ištraukti 18 rėrų, tai vienintelis pekas, kuriame rėro nebuvo, berods, kad ne, bendrai daug pekų, kur rėro nebuvo, bet tiesiog, na, ten krito kažkas geresnio. Taip, taip. Epikai visokie. Va, tai 18 rėrų, 2 iš jų auksiniai, 3 epikai,
Ir du legendariai, tai yra Gazliovas ir Malganis. Na ir iš viso trys auksinės kortos, tie patys du minėti rerai auksiniai buvo ir dar viena paprasta common kortė, irgi auksinė. Na štai toks derlius iš 19 pekų. Tai va, tie, kas ten pergyvena, kad nėra legendarių, tai galima išsitraukti. Praeitą kartą iš tiesų iš 15 spekų irgi du legendarius traukiau, tai galima įsivaizduoti, kad ir girdėjau tas pats Modestas, kur šiandien stebėjo Morek, jis irgi po maždaug 15 spekų mėgsta atidarinėti, tai dažniausiai kokie du legendiniai būna. Tai žodžiu, rinkit spekus, žaiskit legendas, na ir tada turėsite daug, daug manas. Desto, tikrai taip. Visko daug turėsit, važiuok, kiek turiu Desto čia dar. Pasigirk. Ja, tai 11 tūkstančių dastų yra labai solidus rezultatas. Gerai, mes dar kartą dėkojam, primenu, pirmadienį, trečiadienį su manimi nuo 19 valandos, o jau ateinantį sekmadienį, lygiai po savaitės, naujas svečias, naujas Arena Runas, kur vėl bandysim pasiekti 12-0, išsvajota ir vienintelį rezultatą trokštama. Aš šiaip galvoju, kad Hebra, kas žaidžia ten tas arenas, tai...